Tai kokio velnio tada reikia pirkti verslą, kurio nesupranti, jis dirba nuostolingai ir neaiškios jo perspektyvos? Mes esam VR spotas, kurie yra virtualios realybės turinio distributoriai. Jau mes turime motininę įmonę, Beta Media, kuri iš principo valdo du portalus. Tai beta.lt ir grupinis.lt. Mhm. Šiaip tokiam lygi, tokiam regione, kur nėra kalnų, tai mes esam pakankamai atraktyvi vieto. Gal mano tokia vizitinė kortelė yra, žinai, aš jau esu suorganizavęs ir iki 1000 vaikų gimtadienio švenčių. Pigių prekių pasaulyje yra labai daug. Kokybiškų ir pigių prekių yra labai nedaug. Tai ar sunku daryti tokį verslą? Nu, tikrai labai sunku, nes verslas priklauso nuo orų. Aha. Ir nuo kelių laipsnių temperatūros. O jeigu visi moksleiviai ar iš namų, ar mokyklose užsidėję virtualios realybės akinius, matytų vieną mokytoją, geriausią Lietuvoj, kuris dėstytų visiems Lietuvos moksleiviams. Vartotojas pas mus ateina dėl to, kad jisai vienoj vietoj gauna visas įmanomas paslaugas. Visas. Na, per laiką čia gavosi investicija apie netoli gal 2 milijonų viso. Paskambino toks vienas žmogus iš Amerikos man. Sako, Lukai, žiūrėk, atvažiuok į Ameriką, paplaut langų. Mes su kolega dviese per 2 mėnesius uždirbom 25-30 tūkstančių eurų. Versle labai daug stereotipų. Na, pavyzdžiui, aš nežinau, kokį automobilį jūs vairuojat, bet praktiškai spėjau, kad jūs vairuojat Porsche. Spėjau. Pataikiau? Pataikėt. Na ką, susitinkam paskutinį kartą šiais metais, paskutinė mūsų laida. Galvoju, gruodis visada toks įtemptas, bent jau man, ar ne? Užsibaiginėja metai, reikia dėlioti kitų metų planus, ruoštis metiniams pokalbiams, daryti nurašymus. Žiūrėjau, labai įtemptą pirkti dovanos, ne, ruoštis visokiem renginiam, važiuoti tos renginius. Bet ruoždamasis laidai, vat pagalvojau, o kiekgi laiko aš paskyriau būtent šitam klausimui, kad mokėčiau gyventi gruodį ramiai. Atsakymas paprastas. Ogi nei kiek laiko neskyriau, tai turiu rezultatą, kokį turiu. Aš tikiu, kad jūs esat gudresni už mane ir per gruodį jūs praeinate daug ramiau. Ir jūs mokate nugyventi savo gruodį ramiai ir kad tai jums būtų šventinis laikotarpis. Na ką, norėjau, kad va šita laida paskutinė būtų tokia rami, kaip šitas fonas. Todėl staisykite patogiai, pasidarykit arbatos ir ramiai pasižiūrėkim. Paskutinė mūsų metų laida. Lukai, kodėl mes esam čia šiandien? Mes esam čia Čiurlionio muziejui. Mes nesam muziejus, mes dirbam su muzieju, muziejus yra mūsų partneriai. Aha. Ir mes turim tokį unikalų sprendimą, unikalų dalyką, kurio turbūt galima didžiuoti visam pasaulyje. Mūsų kolegos, mūsų partneriai sukūrė tokį filmą, paremtą Čiurlionio kūrybą, ir mes jau jį demonstruojam 1,5 metų. Ir šitas muziejus, vat, matai, pilna moksleivių 10 valandą iš ryto. Aha. Ir jau muziejus yra gyvas. Tai turim tikrai įdomų dalyką, kurį rodom ne tik čia, bet ir visoje Lietuvoje. Turinį ne jūs sukūrėt, jūs tik sprendimą padarėt, ar ne? Tai aš tik labai noriu patikslinti tave. Mes esam VR spotas, kurie yra virtualios realybės turinio distributoriai. Nu, ir žinoma, visą įrangą, visų servisų irgi pasirūpinam. Tai Angelų takais projektas yra mūsų kuruojamas projektas Lietuvoje, tai bet be viso to mes turim erdves ir Lietuvoje ir galima ateit papramogauti ir smagų laiką. Bet kuriai šito filmo nesam mes, yra Vitalijus Žukas, šio filmo produceris, ir Kristina Božytė, kuri gal žiūrovai žinos dabar mokslinės fantastikos filmas yra Vesper, dabar visiškai naujas. Tai šitie du nuostabų žmonės sukūrė kažką unikalaus ir aš esu matęs virš 1000 įvairiausių patirčių ir nieko panašaus, kad turim lietuviai, nėra pasaulyje alternatyvo. Okay. Tai okay. Maža šalis, bet kuria dingus dalykus. Aha. Aš kai pamačiau apie tą daiktą, vadinu daiktų, nu ne daiktą, patyrimas, ar ne? Sakau, va taip ir turi būti pristatomas menas vaikams. Nes vaikui, kai kabo paveikslas ant sienos, nu jam labai sunku įvertinti, čia gražu, negražu, jis turi savo reikalo, ne? Taip. Kaip tik žiūriu, minė vaikų eina. Taip. Tai man irgi teko su dukra pasižiūrėti, tai buvo ir baisu, ir labai gražu, nu, tai yra kažkas vau, iš tikrųjų. Tai... Žinai, labai yra geras pasakyti, iš mano patirties, žinai,
pasakai moksleivi, žiūrėkit, nori pamatyti Čiurlionį. Vaikai sako, ne, nu, taip, neįdomu. Taip, normalu. Tada tu sakai, per vyrakinius, sako, per vyrakinius, gerai pasižiūrim. Ir kai pasižiūri, pavyzdžiui, šitą filmą, tada sako, kas aš iš tikrųjų Čiurlionis yra, pasiema knygą, ar nežinau, reprodukcijos pavarto, jau mokykloj mokinasi ar ne. Tai galima tokiom išmaniom, išmaniais sprendimais sudominti moksleivius, kurie jau, sakykime, gilinasi į jau tą nu, standartinį mokymusi. Aha, okay. Pasivaikščiokim dar, patraškėkim biškį. Aš galvoju, mes taip gal prašoka mintį ir pasakojam čia kažką įspūdingo, bet žiūrovas nesupranta iki galo, ką mes kalbam. Taip. Kas tai yra? Tai yra Čiurlionio, net nepasakysi paveikslai, o Čiurlionio meno pristatymas virtualioje erdvėje. Tai filmas yra paremtas 60 Čiurlionio paveikslų. Ir tai nėra taip, kad, pavyzdžiui, paveikslai yra pakabinti ant sienų, ar ne, ir tai tiesiog virtualioje realybėje viską praeini. Tai yra nupasakota tam tikra istorija. Remiantis, sakykime, paveikslų motyvas. Tai iš jūsų yra 60 paveikslų, yra girdima originali Čiurlionio muzika. Mm-hmm. Dar svarbu paminėti, kai yra Mindaugas Urbaitis pradžioje irgi žinomiausias, sakykime, dabar kompozitorius lietuvių. Ir visa tai 25 minutės realiai padaro, nukelia tave kažkur, kaip pat šiandien ryte minėjai į kosmosą. Tai tą irgi dažnai girdžiu. Ir ta kūryba yra perkitika naujai, įdomiai ir nu, turbūt nematytai. Aha. Ir jo, ir taip natūraliai susižiūri tas filmas, kad, na, sakau, žodžiu, žiūrovas gali nepasigūglinti angelų takais ir susiras vietą, kur gali jūs susirasti ir pasižiūrėti. Arba dar daugiau, mes dabar kviečiam ypač mažesnius miestelius, kur kultūriniai renginiai atvažiuoja, pasikviet mus ir mes galim atvežti. Ar jūs gali pasikviesti kažkokį didesnį įmonę? Manau, kad taip. Kiek kainuotų toks patyrimas? Žmogui kaina nuo 15-20. Ai, per žmogų tiesiog suskaičiuotumėt. Nėra taip, kad tarkim, mes jūs dvi dienai pasikviečiam, sumokam, ten kažką fiksuotų. Ne. Pareklamavom šitą projektą, ar ne? Aš galvoju, kad jums kaip įmonė, šitas projektas yra toks pilotinis, reklaminis labai, ne? Per tai gali sužinoti, kad jūs teikia tokią paslaugą, ar ne? Šitoj vietoj realiai... Ar tai yra populiariausia jūsų paslauga? Taip. Mes su šito projektu, sakykime, išaugom į aukštumas ir dar daugiau, ta prasme, pamatėm, kad galima padaryti netgi daug gražių Lietuvai naudingų dalykų. Tai čia yra Angelų tokiais virtualios lybės filmo kaip ir mūsų vieta, tai ši čia yra iš viso 16 vietų, tai gali vat, vaikų grupės ateiti, suaugusių grupės ir praktiškai dirbam kiekvieną dieną ir non-stop. Praktiškai soldautas kiekvieną dieną. Aha. Wow. Realiai virtuali realybė sugrįžo, jis sukurta prieš 70 metų, po teisybės labai. Taip. Bet restartavosi 2016-2017 metais ir buvo sprendimas toks, kad yra kompiuteris, yra monitorius, yra sensoriai, laidas kabelis ar ne. Ir visai nesiniai atsirado tokie visiškai mobilūs akiniai, kurie realiai gali būti lengvai transportuojami. Tai mes 1,5 metų vežiodavom visą šitą įrangą, sąlyginai labai sudėtingai, dėl to tas projektas negalėjo būti mobilus. Mhm. O dabar mes realiai 30 vietų atvežam. Aha. Ir jau, jokio kompo nieko nereikia, viskas yra integruota. Nu, aišku, ir vis tiek dar gremėzdas, bet jau nebereikia viso šito seto vežtis. Ir kas dar gerai, kad mes dabar irgi galim teikti tokį sinchronizuotą kaip ir kliento patirtį, kad tu paspaudi mygtuką, visi 30 iš karto ir įsijungia vienu metu. Tai mes kūrėm tokį naują virtualios lygės kino teatro konceptą, kurį, nežinau, gal artimiausiu metu ir paleisim. Okay, taip. O kaip tai vadinasi, kai visi sinchronizuotai startuoja? Turi specialų pavadinimą? Ar... Sinchronizuotas? Tiesiog, ne? Jo. Čia kaip daro šokius diskotekas, ar ne? Visi užsideda ausinės kažkai erdvėje ir žiūrėk, visi šoka, garso nėra. Taip. Tai kažkas panašaus bus ir su akiniais. Nu, aišku, įdomus dalykas. Dar kol kas nėra, kaip čia, labai friendly, kad įsimečioju kuprinę ir mėgaujosi bet kada. Nu, bet... Žinai, bet čia originaliai šitie akiniai atrodo šiek tiek kitaip. Čia yra mūsų toks jau... Akiniai galėtų veikti be mūsų tų visokių pagerinimų apie 2 valandas. Šitas sprendimas veikia 80 valandų, todėl jis atrodo šiek tiek daugiau. Bet būtent jeigu mes norim, sakykime, įti skeilą, norim rodyti labai didžiai auditorijai, tai nu, mes turim turėti kažkur bateriją ant viršaus, ne, kad akiniai veiktų. Tai mes šitokį dar pagerinę. Komercinis sprendimas. Komercinis, jo, toksai. Aha, puikiai. Gerai, bet jūs nesat vien tik tai apie Angelų takais, ar ne? Taip. Kokių dar gražių, įdomių projektų jūs esat padarę arba planuojate artimiausiu metu padaryti? Tai gal mano tokia vizitinė kortelė yra, žinai, aš jau esu suorganizavęs virš iki 1000 vaikų gimtadienio švenčių, žinai. Žinai, koks didžiausias gyvenimo paradoksas? Na. Kad aš neturiu vaikų. Okay. Tai
tai realiai mes Vilniuje turim didžiausią virtualios realybės pramogų erdvę, kur galima ateiti tiesiog pabandyti virtualią realybę, nebūtinai meno formą, bet ir, žinoma, pramoginę. Tai tenais mes organizuojam tikrai nemažai vaikų gimtadienių švenčių, įmonių renginių. Ir mes šiek tiek darom kitaip negu visi likę Lietuvoje, nes, pavyzdžiui, vaikų gimtadienio šventė, mano pagrindinis yra tikslas, kad vaikas jaustųsi svarbiausiu tą akimirką, o ne suteikti geriausią virtualios realybės sprendimą. Tai kodėl požiūris šiek tiek skiriasi, mes ir teikiam geriausią virtualios realybės sprendimą, bet vis tiek požiūris yra į vaiką ir toks gaunasi renginys vaikui, draugams ir tėvams. Tai dėl to gal stipriai sekasi. O kaip tai atrodo, tu atvažiuoji gimtadienį ar pas tave reikia atvažiuoti? Pas mus galima atvažiuoti. Pas jūs atvažiuoti. Gedimino prospekte yra mūsų erdvė tenais. Aha. Duodat vaikams sakinius? Taip. Ir jie yra... ką veikia? Yra interakcija, žaidimas kažkoks? Žaidimų yra įvairiausia, žinai. Apie 100 skirtingų ir tai jau labai atrinktų, bet viso to yra, pavyzdžiui, lenktynių simuliatoriai ir ne. Ir man pačiam visada knietėjo pasižiūrėti, o kaip galėtų atrodyti, kai tu sėdi Formulės 1 bolide, ar ne, ir vairuoji kokiam, nežinau, kokioj išskirtiniai trasoj. Ir virtuali realybė leidžia tą padaryti, tau tik užtenka uždėti akinius ir tu nesi principe Formulės 1, bet tu gali pamatyti, kaip tai atrodo, ar ne? Ir lygiai taip pat, pavyzdžiui, turim sprendimą, kur tu gali papilotuoti lėktuvą. Nu, ką reiškia papilotuoti naikintuvą, pavyzdžiui, ne? Tai reikėtų praeiti galybę daug realiai įvairiausių mokymų, kad tu galėtum tai padaryti. Užsidėti VR akinius, viskas, tu esi 11 pilotas, žinai. Mhm. Tai nėra tas pats, bet tu gali bent patirti tą jausmą, žinai, kas, kaip tu galėtų atrodyti. Gerai, o jeigu kalbėti apie įmonės, ką įmonė gali iš tavęs pasimti? Šiuo metu įmonėje teikiam tik tais komandos formavimo renginį iki 30-40 asmenų. Mes šiek tiek bandom atsitraukinėti nuo pramogų, nes pramogas yra toks laikinas, sakykime, mūsų augimo etapo dalis. Bet labai investuoju jūsų žiūrovom pradėti galvoti apie virtualią realybę, papildytą realybę ir investuoti į tai, dėl to, kad tai tiesiog gali lengvinti procesus, gali taupyti pinigus ar ne. Ir mes planuojam paimti tą dalį, kad kažkas sukuria, sakykime, virtualios realybės sprendimą, o mes tiesiog teikiam visą servisą. Okay. Tai jeigu kažkas turi problemų su VR-u, gali kreiptis į mus, galim padaryti irgi pilotą. Man teko būti čia vienoj parodoj, aš man atrodo apie tai ir postinau, ir nuotrauką buvau idėjęs, apie papildytą realybę, ne, kur užsidedi akinius, tu ten, aišku, žymiai mažesnis sprendimas, man atrodo, aš Google gal naudojau akinius. Kai tu gali daryti arba prekių surinkimą, arba kažkokį variklio surinkimą, taip. Tau viskas yra aišku vietoj ir tu gali turėti palaikymą online, surinkinėje ir tau sako, žiūrėk, va čia užsidega, šitą gali paimti, šitą paimti. Ir tie procesai žymiai paspartėja, apmokymo procesas paspartėja. Ar apie tai eina kalba? Taip. Ta galvoja daryti, ar ne? Mes nekurt, bet mes paimti antrą dalį, nes reikia parinkti įrangą, reikia realiai išmokyti dirbti, ar ne, kažkas nutinka, ar ne, nes yra didelis galvos skausmas. Ir iš tos pusės Lietuvoje kūrėjų tikrai yra virtualios realybės ir pasaulio, sakykime, tikrai neprastesnių, negu likęs, sakykime, pasaulio kūrėjai. Bet tos distribucijos kanalų, ar ne, pakol kas nėra. Tai mes šitą norim ir klientam pasiūlyti. Aš bandau suprasti, o kam reikalinga tavo paslauga? Nu, tu pateikinėtum tą hardvarinę dalį, ne? Taip. Tai jeigu aš žinau, kas man patiek softą, tai aš pasigūlinau ir atsisiunčiau tos akinius ir tiek žinių ir pasitikėjau. Kurioje vietoje tavo paslauga? Matai, aš dirbu su VR 5 metus, žinai, aha. Ir VR'as ar papildyta realybė yra labai labai sudėtingas dalykas, nes AIB yra dalykų, kurie neveikia, ar ne? Ir vis yra tokių techninių niuansų, kai kažkas nesuveikia, kažką reikia pakoreguoti, ar ne? Tai šitoje vietoje aš ir matau pridinę vertę, kad, nu, ta prasme, mes galim paimti šitą dalį ir uždengti įmonei, kad jiems nebereikia realiai jau rūpintis, jiems reikia tiesiog, kad veikiantis sprendimas veiktų įrangą, ne? Tai mes tą galim užtikrinti. Pardavimas ar nuoma tai bus? Nuoma. Nuoma, ar ne? Taip. Aš ateinu, sakau, man reikia 15 akinių, to man nuomai. Ir kokia pridinė, kaip ir minėjai, žinai, kad principe nereikia įmonei įsigyti iš karto, nežinau, reikia 3 mėnesius, 6 mėnesius nori pasibandyti, nu, tai galim tokį dalyką irgi suorganizuoti. Aha, o kas sukurtų softą mums reikalinga, gali rekomenduoti? Taip. Nes šitas irgi labai svarbu yra, kad nereiktų man blaškytis po rinką. Taip. Jo, šiaip aš galvoju, kad čia yra visiškai ateitis, nes kai brangsta darbuotojų, nu, kyla darbuotojų atlyginimą, ar ne, visi pradeda galvoti, o kaip čia tos naujus įsitraukti ir greičiau juos apmokinti, nes ilgas procesas, juos apmokiniai, jie po apmokymo proceso supranta, kad čia gal ne jiems, jie išeina, vėl iš naujo viskas.
Tai aš galvoju, kad akiniai gali būti vienas iš tų sprendimų, kuri labai greitai paspartins mokymo procesą visą. Žiūrėk, pavyzdys labai geras. Muziejus dabar dega, ne? Ką darai, žinai? Žiūriu, kur žalios rodiklės. Jo. Ar teisingai sukabintos ir bėgų? Jo, tai tu esi labai protingas, bet kai vyksta tokios, nu, sakykime, ekstremalios situacijos, žinai, labai sudėtingai yra surežisuoti šitą dalyką. O tu užsidedi akinius ir matai, čia viskas dega, žinai. Ir tu matai, gali praktikuoti tokius dalykus realiai iš karto, žinai. Tau nereikia sukelti muziejų gaisą, kad tu galėtum tai daryti. Tai būtent virtuali realybė gali tai padaryti, žinai, ir tą visą mokymo procesą padaryti neįmanomu, įmanomu. Aha, nu aišku, pirmiausia, tai su savo mokiniu neturėsi, ar ne, kiekvieną ekstremalią situaciją. Jo, bet tu realiai matysi ekstremalią situaciją, tai jau tada, kaip normaliai viskas vyks, jau plius minus žinosi. Bet sutinku, ne, kaip mes negalvojom kažkada, kad kiekvieną sekundę su jiems turėsi telefoną, tikėtina, kai tie akiniai bus tokie pat, kokie yra standartiniai akiniai, kad ir bus labai daug tų paslaugų, kad mes juos naudosim. Bet atsitiks kokia bėda. Tu, pavyzdžiui, kaip dažnai naudoji navigaciją? Sąlyginai nemažai. Nemažai. Netgi mieste, kur gyveni kiekvieną dieną, tu naudoji navigaciją, ne? Ir kai navigacija neveikia, tu liktai nebežinai, kaip parvažiuoti namo, nors tūkstantį kartą įvažiavęs. Ir čia, aš galvoju, gali nutikti tokia bėda, kad ir su akiniais, kad kada tu pradėsi su akiniais, žinai, surinkinėti, mokytis, kažką daryti, kažkokius darbus, be akinių tapsi kaip aklas, žinai. Yeah. Nebežinau, kaip išeiti iš pastato be akinių, nebežinau, kaip surinkti kažkokias prekes, nebežinau, kažkokius darbus atlikti. Galvoju, tai truputėlį gali ir nubukinti. Nu, bet čia... Yra technologijų kaina. Taip, taip, labai gerai pasakyti, technologijų kaina. Dar mūsų laidoje nebuvo verslo, kuris yra specializuotas būtent žiemai. Jeigu nebūtų žiemos, šitas verslas, galima sakyti, neegzistuotų. Nors žinau, kad būna uždarų trasų, ne Druskininkuose mes turim uždarą trasą. O čia mes esam Vilniuje, Liepkalnis. Visi vilniečiai, kas slidinėja, tikėtina, kad yra čia buvę. Kaip viskas veikia, kokiegi užkulisiai, kaip viskas valdoma, ką jie veikia vasarą galų gale, mes ir pasiklausim netrukus. Einam, susipažinsim su vadovu, o po to žiūrėsim. Jeigu oras leis ir nesušalsim, pasivaikščiam truputėlį daugiau. O dabar einam, Liepkalnis. Labą dieną. Sveiki. Erikas. Artūras. Nugi, Artūrai, parodysit mum, kaip... Viskas vyksta čia. Pirma, tai žiema ateina. Aha. Arba ankstyva žiema, arba rudens galas. Mes čia visi kimbam į darbus. Aišku, kimbam tai rudenį visi darbus, viską ruošiamės, bet jau tokie rimtieji darbai tai prasideda, kaip pasirodo pirmieji šaltukai. O pasiruošimas tai techninis vyksta, ne? Nu, jeigu rudenį. Ja, techninis, kadangi daug yra technikos visokios, daug labai įrangos, vis tiek viskas genda, viskas dėvisi, keltuvai, traktoriai, sniego patrankos sistemos, elektros sistemos, tai visada reikia tą priežiūrą tokią daryti ir vat, yra darbuotojų, kurie visada, iš esmės, keletas darbuotojų visus metus dirba ir ruošia viską ateinančiam sezonui, iškart pasibaigus sezonui, ruošiamės kitam sezonui. Aikim, pažiūrėt, man visada smalsu, aš pats nesu labai didelis slidininkas. Nu, čia yra mūsų nuomos punktas, turim apie 300, gal 50 komplektų slidžių. Aha. Apie gal 150-170 snieglenčių komplektų. O tie žmonės, jie tik tai kaip čia, sezoniškam darbui yra kviečiame, ne? Taip, dauguma žmonių pas mus yra džiodėlis. Sezoniniai yra. Aišku, tų sezoninių aptarnaujančio personalo yra labai didelė kaita, nes 10-15% galbūt sugrįžta, bet tie pagrindiniai darbuotojai, sezoniniai pagrindiniai darbuotojai, tai jie visada sugrįžta. O taip susidėlioja ir jau čia apie 8 metai, 9, tie patys žmonės visada sugrįžta žiemai. Apie visą inventorių. Kaip jūs nusprendžiat, kiek jau užsipirkt? Būna, kad pritrūkstat, pavyzdžiui, kad viskas išnuomuota 100%? Seniau būdavo taip, kad mes čia lūždavom savaitgaliais, šeštadieniais, sekmadieniais, piko metu, tai nuo 11 iki 4 valandos. Kai visas Vilnius čia suvažiuoja, tada mums labai blogai būdo, nei inventorius, nei parkuotis, ir prie keltuvų didelės eilės. Ir kai tiesiog mes nesugebėdavom čia visų priimti. O dabar, kaip atėjo COVID-as ir mus šiek tiek išmokė riboti žmonių srautus, tai mes tuos srautus patys ribojam žmonių srautą. Yra srautas, kiek galėtų atvažiuoti ant kalno, kiek galėtų būti ant kalno vienu metu. Tai mes jį ribojam pagal veikiančius keltuvus.
Užtenka tada ir parkingo, užtenka ir nuomos įrangos, mažos eilės prie keltuvų. Kavinė galbūt taip nelūžta ir visiems yra erdviau, nėra tiek daug žmonių trasos. Protingas sprendimas. Seniau atėjo visi vienu metu ir pyksta, kad eilės baisinės. O dabar to nebebėra, visi daugiau čiuožia, mažiau eilės įstovi. Visi labiau patenkinti. Visi labiau patenkinti. Bet jums kaip verslui pardavimo prasme, tai susimažinot savo pralaidumą? Nu, gal kažkiek susimažinam, bet žmonės labiau patenkinti yra. Tai negali atsidaryti, užsikišti pilną ir okay. Nieks neįs tada, jeigu žiūrint į perspektyvą. Tai. Okay. Dar apie inventorių man smalsu. Kas kiek laiko keičiasi, jums reikia pakeisti slides arba batus, ar ką jūs darot, nežinau. Inventorius, kas pasikeičia, kas kiekvienais metais perkam. Kažką nurašom, kažką perkam, pasižiūrim. Nėra taip, kad vat, šitą reikia jau nurašyti, kas ten keli metų. Nu, pamatom, daiktas apsidėvėjęs, jau jisai neturi prekinės išvaizdos, mes jį tiesiog utilizuojam. Į jo vietą kiekvienais metais visada perkam, dapirkinėjom kažkokios... Nu, bet šiaip, jūs kaip verslas vis tiek skaičiuojat, kad tarkim, nupirko snieglentę ir jį 3 metus turėtų tarnauti. Ar vienam sezonui skaičiuoja? Ne, vienam sezonui tai tikrai neapsimokėtų ir tas nuomos punktas jisai neišsilaikytas, bet taip yra apie 3-4, nu, sakykime, nuo 4 iki 5 metų galbūt tas tarpas. Netgi nuomos punktai tiek, kad laiko snieglinti. Tai asmeniškai, kai naudoja, turi visą gyvenimą laikyti. Nu, žiūrint, kaip tu intensyviai naudosi, bet pas mus yra įranga ne ta, kuri skirta čiuožimui paprastam, jinai yra pastiprinta, skirta nuomos punktam. Okay. Jinai yra šiek tiek su apsaugom, gal ten kažkokiam didesnėm, gal nėra tokia faina, kaip ir būtų personalinė snieglinta ar ten slidės, kurias pirktumėm, bet tiesiog jinai tvirtesnė, ilgamžiškesnė ir pritaikyta daugiau. Žodžiai, ir atleidžia daugiau klaidų, ar ne, ne taip greit lūšta ir... Taip, galima sakyti. Patvaresnė ta technika. Čia mūsų kasas yra. Paprastai piko metu gal seniau dirbo 4 kasas, bet dabar truputėlį, kaip išėjom į internetą, prekybą tą internetą pasidarėm, tai ir užtenka 2 merginų kasose. Pasidarėm dar, aišku, savitarnos kasas, bet jos mums dar vis stringa, dar ne... Neįsivažiavę iki galo. Dar neįsivažiavęs, tobulinam. Nu, bilietų tiesiog atsiėmimo vieta ateini, nuskanuoji apps'e barkodą, tau tiesiog atspausinu bilietus, nebereikia jau mergaičiai trukdyti, atsimant bilietus. Aha. Supratau. Aš net nežinau, kokios kainos yra. Šiaip darbo dienom, 1 valanda, 21 eurus. Čia perkant vietoj. O internete 14, 17 ir 3 valandos 20 eurų. Tai dažniausiai žmonės perka 2-3 valandų, ne? Valandai kartais, bet šiaip pagrindas 2-3 valandom. Kažkada turėjom ir 4, ir 5 biuros, bet jie ne... Abonentų pasiškai metinių sezonių nėra tokio, nes nežinau, ar bus sniego. Čia labai dėlis klausimas, visi klausia, kur abonentai. Tiesiog mes gal ir galėtumėm tos abonentus daryti, bet kaip paskui sukontroliuoti, kad tas abonentas... Jūs turite abonentą, jūs neduosit jo draugui, draugas neduos dar kažkur, tiesiog taip jau būna. Darai su šituo, su asmens dokumentu, su nuotrauka kažkur. Taip, bet tą suadministruoti, kasininkai patikrinti kiekvieną dokumentą, kiekvieną, nu, su kiekvienu dar pasiginčyti, nusimkite nakinius ar kažką. Okay. Mes ir taip stengiamės, kad kuo mažesnės eilės būtų, kad kuo mažiau bendrautų, nes kiti stovi eiliai, kol čia kažkas ginčijas. Čia mūsų šiltasis garažas, kur čia vyrai tvarko daro. Čia yra to viso angaro, labai šalto angaro pečius, kuris bando visada prišildyti, nes jeigu pastebėjot pripučiamas stogas, toks laikinas statinys. Kaip jums čia dabar, va, žiūriu pečių ir galvoju, kaip jums dabar visą pasikeitusią elektros kainą įtakoja stipriai? Labai baisiai įtakoja. Tai mes iš esmės turime vos ne megavatą elektros įvadą. Biškiai mažiau negu megavatas ir mes jį visą, kaip gaminam sniegus, keltuvai sukasi, mes jį visą ir beveik naudojam. Tai, o kai įsijungia ta mašina, sniego gamyba, viskas, tai čia... Siurbėt elektros kaip turi būti, ne? Nu, labai daug. 100 000 sąskaitos bus. Tai ką jums ir vasarą reikia kalną tada saulės paneliams statyti? Nėra kur. Mes jau seniai būtumėm pasistatę, pas mus viskas kalnuose, visa vieta, vienintelė vieta parkingas, tai vat yra minčių, kad... Parkingą dengti stogeliais į tokiam konstrukcijom, kurių dėti saulės panelės. Bet, čia aš jums netgi padėti galėčiau su šito sprendimu. Galėsim pabendrauti. Na. Tai čia šiltasis garažas, aišku, čia yra mūsų šaltasis ir tokias dirbtuvės.
Nu, šiuo metu sniego negaminat, o kokiu principu veikia sniego patranka? Kaip jį gamina tą sniegą? Imamas vanduo iš rezervuaro. Rezervuaras pripumpuojamas daug vandens prikeliama. Kaupiam tą vandenį ten kažkiek laiko. Yra siurblinė, kuri po visą kalną paduoda... Ateikite, aš jums gal parodysiu ant schemos, jums čia aiškiau viskas bus. Aina. Čia, tarkim, yra mūsų rezervuaras. Čia yra siurblinė ir čia yra vandens schema po visą kalną išvedžiotas kaip laistymo sistema, tarkim, sodė, kad būtų. Aha. Tik nai yra galingais vamžiais, čia virš 30 atmosferų eina tas vanduo visur. Čia labai didelis kiekis. Ir jeigu prakiurtų, būtų normalus fontanas. Nu, nėra taip, kad jau paimė ir prakiūro, bet tokių skilučių visada atsiranda, tai ten vis reikia tai pavirinti, tai kažką, bet mažyčių dalykų. Bet jeigu jis plyštų, tas vamzis buvo, ten vienas kažkada suplyčias pažemė, tai visą šlai ten nuplovė, ten labai greitai, kad tokio spaudimo ir tokie kiekiai paina. Tai, va, tai iš esmės, čia visur yra vandentika sistema išvedžiota, čia yra visa kalno elektros sistema išvedžiota. Čia va, gal tokiais vamzdžiais? Ne, čia yra filtrai. Dėl kiekvienos patrankos dar tokie filtrai dedasi, kad neužkišti jos ten dumbliais visokiais ir panašiai. Aišku, kaip sniega pasigaminant, yra va mūsų traktoriai, retrakai vadinami, kurie to kaušį išstumdo visą sniegą, frezą, ten galas frezuoja, lygina daro tą tokį belvetą ar vaflį, kaip vadinasi, nu, kai tokiais graveliais sniegas. Aha, čia jau slidininkų žargonas, ne? Jo. Trasos retrakuojamas kiekvieną naktį yra, nebent temperatūra būtų plius 2 ir daugiau ir lytų lietus. Tada tiesiog nėra galimybės retrakuoti. Tik blogiau padarysi, tada sniegas tirps. Nu, va, čia galima pažiūrėti, va, yra, kas daro visą tą vilvetą. Tai naktimis pravažiuoja traktorius, visą sniegą sumala ir iš tos sunkios gumos, va, išformuoja tą vilvetą. Kiek kainuoja toks traktorius? Naujas apie 350-400 tūkstančių. Bet, aišku, mes naujų negalim sau leisti, tai turim, kiek mes jau dabar, tris, vieną nurašinėjom, turim tris tokius gan neblogus. Čia visas parkas mūsų tų traktorių. Sniego patranka ateina vanduo aukštų spaudimų iš kalno laistymo sistemos, tas vadinamos. Tada ten yra kompresorius joje, išpurškiamas vanduo sumaišomas su oru. Padarytų dulksną. Taip, viena kranai tokia daro tokia dulksna ir paskui iš kitų kranų jos pagal oro temperatūrą aplipinėja tam tikras kiekis vandens ir daro tas naigį. Ir jos arba didesnį kiekį daro, arba mažesnį, pagal temperatūrą. Ok, prie kokios temperatūros jau tas sniegą galit gaminti? Na, mes pradedam paprastai prie 3 laipsnių. Minus 3, ar minus 3? 3? Minus 3. Minus 3. Bet labai daug įtakoja dar vėjas, oro drėgmė, vėjo kryptis, daug niuansų tokių. O kaip jums sekasi, kiek žmonių iš vis dirba, kai yra sezonas? Pačiu įkarščiu sezonas šį būna su visais skyriais, tarkim, kavinė nuoma, mokykla, kalno darbuotojai, technikai, apie 105-107 žmonių. Ir koks 150 ar 130 yra tie, kurie ateina tiesiog laikinam darbui? Taip. Nu, gal instruktoriai tie patys visada sugrįžta, bet šiaip labai didelė dalis ateina tik tai žiemai. Ok. O kaip šiaip jums sekas darbuotojus tos prisitraukti? Studentai čia pagrindė? Yra ir studentų, ir pensininkų, ir visokio amžiaus. Nuomai daugiau studentai dirba ant kalno, gal ir vyresnio amžiaus žmonės dirba. Turim personalo skyrius. Merginą, kuri labai stipriai intensyviai dirba, ieško tų darbuotojų. Ir... Nu, sunku. Ypatingai, kai mes nežinom, kada atsidarysim, tarkim. Aha. O čia ir galvoju, čia didysis uždavinys yra, kai... Nu, būna taip, kad mes... nebus. Ja, bet oro prognozės kartais parodo, kad mes sugebėsim už 5 dienų atsidaryti. Reikia 10 žmonių, dar už kelių dienų, dar 20 ir taip augam pagal orą. Tai matot, kad už savaitės bus sniego, tai prieš kiek laiko žmonės atrinkinėt pradedat? Nu, panašiai ir pradedam ieškoti. Tiesiog matot, bus sniego, imam žmonės. Taip.
Žinot, kai keliauju paukštinį, aš turiu tokį keletą higienos taisyklių, saugumo higienos taisyklių, tai aš visada įsijungiu VPN-ą. Nesvarbu, nes jūs jungiatės ar ne, ne prie nežinomų Wi-Fi'aus taškų viešose erdvėse, viešbutėje jūs jungiatės. Tai tiesiog bendra tvarka įsijungiu VPN-ą, aišku, ir naudoju mūsų NordVPN paslaugą, ar ne, kurie jau daugelį laidų yra su mumis kartu, nu, kaip sakant, kad išvengti bereikalingo rūpešio ir nesidėti paskui ir nesusirūpinus, kad galėjau truputėlį pasisaugoti su tom, ką veikiu internete. Jums puikiai pažįstama paslauga, ar ne, VPN-as. NordVPN-as jau daug laidų yra su mumis, ir aš jums jau viską papasakojęs, ką jie daro. Tai aš galvoju, jūs taip pat irgi tikėtinas su vaikais, o po naujų metų keliausit slidinėti dar kažką, tai pasinaudokit VPN-u, pasisaugokit, ką jūs darote internete, nes tas aktyvumas piktavalių internete irgi didėja, ne? Mes turime visokiausių situacijų, tai jūs pasisaugosit savo slaptažodžius, pasisaugosit, ką veikiat internete, ir kitą kartą yra visai gerai pasitikrinti bilietus, galvoju, prisijungus iš kitos valstybės. Nežinau, ar vis dar tai veikia, bet nu, kodėl nepabandyti, ar ne? Taigi NordVPN'as ir priminsiu, kad perkant 2 metų narystę, jūs gausit 4 mėnesius nemokamai. Taigi pasinaudokit NordVPN'as jūsų paslaugoms. Tas nekantrumas, klausyk tavo, begalinis, ne? Na gerai, gerą šo, sėdėk, šaunolis. Gerai, gerbėmėjai, šventinis laikotarpis, ne? Visi nori dovanų, vabėjas irgi labai nori dovanų, tiesiog išlupa iš rankų. Taigi, internetas yra, ne? Problemų neturėtų būti su dovanom. Mes galim niekur neišėjo, bet ką užsisakyti, bet ką nusipirkti. Tik vėjas, vat, negali nusipirkti internetu nieko, dar nemoka. Kodėl... Yra nuolatinis galvos skausmas dovanų pirkimas, ar ne? Atrodo, viską galim užsisakyti internetu. Jeigu neturim idėjų, galim pasigūglinti ten. Idėjų irgi neturėtų trūkti. Bet vis tiek, šventės, kai ateina, visiems galvos skausmas ir darbas, kaip išsirinkti dovanas. O sekantis susitikimas, aš galvoju, gal turėtų atsakyti į tuos klausimus. O gal ir neturėtų atsakyti, nes mūsų mintis ir idėja yra visada pasikalbėti, kaip daromas verslas. O šiandien mes esam... Svečiuose pas įmonę puikiai galvoju žinoma visiems, nes jie valdo tokius vardus kaip Beta LT arba grupinis LT. Taigi, kompanija parduodanti paslaugas, patyrimus ir dovanas. Taigi, einam pasikalbėti. Vėjau, nuvesi? Einam. Pirmas dalykas, kai su Raimondu susitikom, sako, aš sako, ne iš soliariumo, sako, aš tiesiog įdegęs. Grįžot iš kažkur. Jo, grįžau iš Afrikos, buvau Zanzibare, kuris priklauso Tanzanijai, su šeimyną išvažiavom moksleivių žiemos atostogom ir taip gavosi, kad buvom visiškai prie pusiau ir nepaskaičiavom, kad ta saulė visiškai yra praktiškai virš galvos ir jos yra iš tikrųjų labai daug. Tai gavosi taip, kad jaučiuosi, lyg būčiau po kokio gero soliariminio seanso, bet nėra taip, jo. Aha. Aš įsivaizduoju, kad čia nebereikalo važiavote, ne? Tai susiję ir su jūsų verslu. Jo, mes turime, sakykime taip, mes diversifikavom šiek tiek verslus ir Betos kontekste mes turim tą įmonę pagrindinę motininę Beta Media ir joje yra keletas įmonių, kurios iš esmės kūruoja atskirus verslus. Ir vienas iš jų yra Beta Travel, mes turime digital agentūrą, kurioje, na, kaip ir turim tokį ambicingą planą, per kokius 5 metus patekti tarp 5 top didžiausių kelionių agentų e-komercijoje, reiškia, tarp top 5 Lietuvoje. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad parduoti keliones visiškai, kad galutinis vartotojas absoliučiai neteitų čia, viskas vyktų online. Ir mes vieni pirmųjų pradėjom ten kelionių rezervacijos tokį projektą, galėsiu po to vėliau papasakoti. Mm-hmm. Žiūrėk, kaip bankas be skyrių, ar ne, kas dirba, taip jūs kelionių agentūrai irgi be tiesiog. Nu taip, nes tiesioginis kontaktas su vartotoju yra laikas. O per tą laiką tu gali parduoti daugiau, efektyviau, greičiau ir taip toliau, ir taip toliau. Nebaisuojate tokį, kad jau užkabinam tas keliones į šitą rinką, ne, nes na, ką mes girdim, kad keliones parduodančios kompanijos, nu, labai jos tą ciklą trumpą gyvena, labai dažnai užsidarinėja. Kas gyvena, tik tai gyvena va, tie didėjai, koks nomaturas, testuras, dar kažkas, o visi kiti, kurie perparduoda. Mes maišom du pagrindinius dalykus. Mes nesam kelionių organizatoriai, mes esam kelionių agentas, kaip ir vienas iš ten daugelių, kurie pardavinėja tas keliones. Novatūras, testūras,
ir visi kiti, jie yra kelionių organizatoriai. Jie kūrė paketą. Jie kūrė paketą, mes juos perparduodam. Tai vienas dalykas. Antras dalykas yra tai, kad mes atidarėm tą digital mūsų kelionių agentūrą 20 metais. Ką tai reiškia, mes atidarėm tą agentūrą iš esmės per pačią pandemiją. Tai visi mums sakė, ką jūs čia darote ir taip toliau, o mes kažkaip tai kaip tik galvojom, kad tai yra metas, kaip, na, kadangi buvo toks ištylius ir taip toliau, metas galbūt nerti į visiškai kitas veiklas, pasigalvoti, kaip tą kelionę parduoti kitaip, kaip optimizuoti laiką, kad na, tie pardavimai ateitų greičiau su mažesniais aptarnavimo kaštais ir taip toliau. Aš nesakyčiau, kad čia kažkokia tai yra didžiulė rizika, viskas priklauso iš principo nuo aptarnavimo kokybės. Ir bendrai aš taip visur akcentuoju dabar, kad aptarnavimo kokybė mūsų kontekste netgi aptarnavimo skyrius, na, klientų aptarnavimo, pas mus mes jį vadinam verslo palaikymo skyrius, jis yra bene vienas didžiausių. Bet o kai jūs parduodat kelionę ir iškyla kažkokie klausimai, skambina jums ar skambina organizatoriui? Ne, skambina mums ir čia yra tam tikrai irgi toksai triki situacija, kadangi jeigu yra esminės bėdos, kurių mes negalime įtakoti, nes tai yra paketas, kurį organizavo. Kas yra esminė bėda? Lėktuvo esminė, nėra, pavyzdžiui. Ne, na, arba atidėjo lėktuvą, arba neįskrydo, arba nuskridai ir pasirodo viešbutis netoks, kokio tu tikėjaisi, tai mes esam tik tai perpardavėjai. Bet mes nesam tie, kurie atrinko tą viešbutį, sudėliojo paketą ir taip toliau. Tai šitoj vietoj vis tiek vartotojas pirko pas mus, mes tą pirmąją emociją iš jo sugeriam. Bet tą pagrindinę problematiką sprendžia paprastai organizatorius. Prieš pradedant gilintis, ar galite atskleisti, vat, kas yra jūsų, nesuprantu, yra ne viena įmonė, taip, ne vienas ženklas ar ne, vat, truputėlį išskleisti tą struktūrą, kaip jūs atrodo? Žodžiu, mes turime motininę įmonę, Beta Media, kuri iš principo valdo du portalus. Tai beta.lt ir grupinis.lt. Mhm. Ir matėme, kad toje struktūroje, kadangi esame turbūt didžiausia šiuo atveju paslaugų portfolio galutiniam vartotojui siūlantis reiškia, portalai, matėm, kad kai kurios reiškia, paslaugos turi specifinį aptarnavimą ir jam reikalingas na, visiškai kitas vadybininkas ar, sakykime, arba backup ofisas. Dėl to tame kontekste įkūrėme dvi papildomas įmonės, tai Beta Dovana, iš tikrųjų tai perpirkom tokią įmonę ir įkūrėm digital agentūrą, reiškia kelionio agentūrą Beta Travel. Tai realiai Beta, motininė įmonė, valdo tokias dvi satelitinės įmonės, kurios iš principo veiklą vykdo atskirai, bet viskas supuola į bendrą Beta Medijos pajamų katilą. Aha. Kodėl reikėjo atskirti Beta ir grupinį? Kuom skiriasi? Jie neatskirti. Ar tai yra skirtingi portalai? Jie yra skirtingi, jie yra kažkuo tai panašus. Vienintelis dalykas, kad mes dabar su grupiniu nelabai dirbam, todėl kad tūkstą resursų ir grinam konceptą. Bet tiek grupinis, tiek Beta yra emocinio apsipirkimo portalai. Vienintelis skirtumas, kad grupinis yra išskirtinai išpardavinis portalas. Ir ten tų paslaugų yra ženkliai mažiau, kainodaros formavimo principai yra visai kitokie. Aha, tai žodžiu, grupinėm aš galiu tikėtis, kad kaina bus geresnė, jeigu jau kažką rasiu, kas man. Ne visada, bet dažniausiai taip. Čia yra visiškas toks, kaip čia pasakyti, diskaunteris, sakykime taip. Grupinio verslo modelis prasidėjo turbūt nuo ko? Nuo Groupono, Amerikono. Nuo Groupono, jo, čia iš Amerikos atėjęs. Taip. Groupon didžiausia kompanija yra pasaulyje, turbūt. Nu, aš nežinau, jie didžiausiai, bet jie buvo tie, kurie įkūrė tą konceptą ir po to šiek tiek skeilino į Europą, toj pačioj Amerikoje ir taip toliau, bet skeilinimas nepavyko, kai kur ten tie visi portalai grupinio apsipirkimo gyvavo ilgiau, kiti gal užsidarė greičiau. Ir čia kažkokį momentą ir Lietuvoje buvo bumas tų grupinių portalų, užsiveisė jų nemažai, bet išliko nedaugelis. Aš galvoju, kad bumo didelio nebuvo, gal mes buvom vieni tokie didesnių, kurie iš principo tą konceptą didžiąją dalimi ir integravom į Lietuvą. Ir jo prasmė buvo, arba tas pagrindas buvo tai, kad susikaupė tam tikrą žmonių grupę, kreipėsi, tarkim, į paslaugos arba prekės tiekėją, tikėdamėsi didesnės nuolaidos. Na, tai mes jau bišiuką ten tą konceptą šiek tiek pritaikėm, tam, remiantis tą market peculiarities, pritaikėm Lietuvos rinkai ir taip sėkmingai visai. O kaip modelis veikia? Ar pirmiau surenkat grupę žmonių, kurie nori kažką konkretaus nupirkti, ne, ar jūs dėliodavom, nuperkat ir tada pasiūlot? Ne, mes darydavom įvairiai ir darydavom ir taip, bet dažniausiai būdavo tai, kad formuodami kainodarą mes darėm tai, kad, pavyzdžiui, kiek ta paslauga arba prekė kainuoja vienam žmogui,
kiek jinai galėtų kainuoti perkant 5 ir kiek kainuotų perkant 10. Dar labai svarbų dalyką pasakysiu, nežinau, kiek jūs esat susidūrę su ta elektronine komercija, visur be išimties didžiausias skaičius, sakykime taip, tai jeigu segmentuojant pagal lytį, dažniausiai perkančios yra moterys. Ir šiaip internete daugiausiai nuperka moterys. Tikrai taip. Tikrai taip. Aha. Tik mūsų laidos statistikoje yra atvirkščiai kažkodėl tai. Jūs kalbate apie jūsų žiūrovą? Taip, apie mūsų žiūrovą. Nu, mes irgi matom statistiką ir kad pas mus didesnė dalis yra vyrų. Aš galvoju, kad pasikeis. Na, čia mums būdas paaugti, reikia pagalvoti, kaip pritraukti daugiau moteriškos auditorijos. Va, žiūrovai, parašykit, kaip mums pritraukti daugiau moteriškos auditorijos. Va, kalbant apie jūsų darbuotojus, ne, kas sudaro jūsų personalą pagal pareigas, pagal etatus, pagal ko jie užsima specializaciją? Mes neturim specializacijų, mes neturim pareigų, mes esam didelė maža komanda, bet jeigu funkciškai kalbant, tai viduje mes turime IT skyrių. Aš va matau dėl to. Mes turime IT skyrių, mes turime viduje klientų aptarnavimo, arba mes tai vadinam verslo palaikymo skyrių, tai vat gritimais kabinetas, mes turim finansus viduje, turim komerciją, turime dalį marketingo ir dalį marketingo mes daromės pas save tiesiogiai, o tai vadinamas hands on, o dalį mes outsourcinam paslaugų. Ir pardavimų. Komercijai. Kiek jūs padarote transakcijų ir pardavimų per, nu, per dieną? Per dieną? O, sunku pasakyti. Tūkstančiais. Tūkstančiais. O tai tūkstančiais tai yra, nežinau, 5000 ar 25000? Na, skaičiuotum taip. Įsivaizduokit, kad pas mūsų vidutiniškai vienam puslapį, nu, kalbėkime apie vieną puslapį, apie beta, ne, beta.lt. Tai vidutiniškai publikuojamų pasiūlymų yra virš 1000. 1500. Tai yra tie, kurie dažniausiai yra matomi, kadangi kiekviena kategorija turi puslapius ir tarkim tai vidutiniškai kokie 12 puslapių ir taip toliau, tai yra dažniausiai vartotojas mato pirmuosius 2 puslapius, toliau jis nebeina, jam nebeįdomu. Nu, tai įsivaizduokit, per visas kategorijas, kurių yra 8, mes turime virš 1000-1500 publikuojamų pagrindinių pasiūlymų. Jeigu lysti dar toliau, ten gal susidarytų apie 4-5 tūkstančiai. Nu, tai įsivaizduokit. Tai pusė jau kasdieną nuperka. Įvairiai, tai priklauso nuo sezono, bet kažkur tai taip. Aš noriu paskaičiuoti, paklausti, kai tiek transakcijų, kiek jūs turit probleminių klientų, kiek jūs sulaukėt skambučių, nes vis tiek iškyla klausimų. O kaip čia, aš čia nematau kodo, o čia kažko aš nesuprantu, aš čia atvažiavau į vietą. Supratau, tai atsakysiu taip. Jo, probleminių klientų tą pačią dieną mes turime nedaug, tas procentas, na, gal kokie maks 10%. Nes žmogus paprastai nusipirka, bet nebūtinai jis tą paslaugą pasinaudoja čia ir dabar. Nuo visų pardavimų probleminių iki 15%, tai čia turbūt maksimumas, ką mes turime. Ne veltui aš akcentavau, iš principo internetiniam versle mano gilių supratimų klientų aptarnavimas, verslo palaikymas yra pati pagrindinė vieta. Ir jinai ateityje bus pati svarbiausia. Nes visi mes iš esmės parduodam tą patį. Artėjom link to, kad visi parduodam tą patį. Tik tai klausimas, ką tu darai po to, kaip tu aptarnauji savo klientą, ar tu sugebi apselinti, ar tu sugebi cross-selinti ir taip toliau. Mes šiuo atveju tai galim padaryti, kadangi turim ne vieną paslaugą. Mes esam kaip tas prekybos centras, kuriame yra daug įvairiausių mažų parduotuvėlių, kurios iš esmės daro savo pardavimus, bet sinergizuoja tarpusavėje. Ir jeigu jų, na, kaip čia pasakyti, jeigu tarpusavėje jų nebūtų, tai turbūt ir tie pardavimai kiekvienos iš jų būtų mažesni. Bet ateini į prekybos centrą dažnai dėl tam tikrų aiškių dalyko išeini su to, ko nereikėjo. Ko nereikėjo. Tai va. Kalbant apie kokybę paslaugo, ne? Taip. Tokia didžiulė pasiūla. Taip. Kaip jūs užtikrinat, kad tai, ką jūs parduodat, nes vis tiek, aš suprantu, kad ne jūs sukūrėt tą paslaugą, taip, bet jums norisi mažiau turėti problemų ir turėti gerą asociaciją, ne? Kad ar jūs patikrinat kiekvieną tą paslaugą, kurią parduodat? Nežinau. Kiekvieną ne, bet didžiąją daugumą taip. Kaip tai atrodo? Tam ir yra verslo palaikymo skyrius. Mes organizuojam tą slaptą į pirkėją, mes organizuojame tokius cross-checkingus ir taip toliau mes reaguojame į komentarus, kurių sulaukiam. Ir jeigu tik tai viena ar kita paslauga sulaukia neigiamų komentarų daugiau negu ten X, nes skaičius mes iš karto duodam reakciją paslaugos tiekėjai. Bet šiaip turi žmogų, kuris važiuoja per visus masažus, per visus kirbučius. Per visus masažus neįmanoma, nes tų partnerių irgi tai yra tūkstančiai, bet per tuos pagrindinius tikrai taip ir ypatingai tuos, kurių paslaugos mes daug parduodam.
Jau net mūsų laidos dalyviai žino, ar ne, mūsų pastovius partnerius Verskis LT. Tiem, kas dar nesusipažinę, tik tai galiu priminti, ar ne, kad jeigu jūs renkatės ir norite padaryti elektroninę parduotuvę internete, tai Verskis LT Lietuvoje ir Pabaltyje yra turbūt pats geriausias sprendimas. Nes jie lokaliai yra išsprendę visus klausimus. Sudėlioja integraciją su buhalterinėm programom, su logistika, su mokėjimais. Tai jums tai reikia į juos kreiptis. Jie labai mielai laukia mūsų žiūrovų skambučių arba užklausų, kad galėtų jums paaiškinti. Man atrodo, jie netgi jums duos galimybę nemokamai pabandyti ir turi skaičiuoklę, kur jūs galite susiskaičiuoti, o kiekgi jums galėtų kainuoti pasinaudoti šitą paslaugą. Ir žinote, kas dar svarbu, kad jų sistemą galima ne tik tai pirkti, bet galima ir tiesiog išsinuomoti. Kas galvoja, yra daug lengviau priimti sprendimą, ar ne, kai jums reikia. Taigi, Verskis LT. Jau keletą laidų su mumis, kaip ir daugelis mūsų partnerių. Matyti jiems gerai sekasi verslas, ko mes jiems ir linkime. Taigi, pasinaudokit. Parašykit, kad pamatėt jos proto industriją ir tikėtina gausite truputėlį daugiau dėmesio ir truputėlį geresnės sąlygas. Ok? Naudokitės. Nu gerai, Lukai. Taip. Aš galvoju, ar tavo verslas nėra per siauras? Tu realiai tik tai teiki akinius. Ir to užtenka tau? Verslo prasme, ne? Taip. Matai, ir realiai reikia dabar suprasti tokią dalyką, kad yra dar tik visa pradžia, žinai. Ir mes jau turim startinę sąlyginai Lietuvoje didžiulę poziciją, žinai. Nu, tarkim, artimiausi mūsų konkurentai yra 5-6 kartus mažesni negu mes, tai... Tai manau, ta mūsų pradžia, ką mes dabar darom, yra puikus startas per 4-5 metus, ką mums pavyko pasiekti. Kas vyks ateityje, man atrodo, realiai pusė pasaulio žmonių gyvens virtualioje realybėje, ar ne? Kad ir kaip bebūtų tai liūdna sakyti. Tai man atrodo, mano kaip pati sėkmė visą verslą dar yra tik ateityje, o mes dabar mokinamės, kaip tai daryti gerai. Tikimės, to augimo dar... tas augimas dabar jau buvo labai didžiulis, gali būti, kad jis bus dar didesnis artimiausių metų. Mhm. Aš va, stebiuosi tokiais verslais, kur sakau, iš principo, iš pirmo žvilgsnio atrodo, kaip ir nėra vietos paslaugai, nes, nu, nusipirkau akinius turiu, nes atsisunčiau softą, viskas veikia, naudoju. Bet žmonės padaro sprendimus, va, ir tavo verslas toks yra, kaip ir aš dabar galvoju, Apple's, man atrodo, paskelbė, kad jie atsiūs tau komplektą ir turėsi galimybę pats susiremontuoti iPhone'ą. Ir kas čia šitoje vietoje nutiks, kad atsiras žmonės, kurie pasinaudodami šitą paslaugą kitiem remontuos. Taip. Tu gali pats, tau viskas duota, bet to, žinai, neužsimsi, galvoju. Bet kiek jau laiko apie tai kalba didžiausiai? Nu, man atrodo, jau dabar paskelbė, kad leidžia Apple šitą dalyką. Jo, bet tu gali turėti ir paprastą sprendimą, bet kartais to žmonėm neužtenka, tu turi duoti sakykime, nu, galutinį sprendimą. Ir man atrodo, puikiausias pavyzdys yra vaikų gimtadienio šventės, kurias mes organizuojam. Su akiniais papramogauti gali visi, ar ne? Taip. Bet mūsų key pointas yra, kad mes realiai parduodam ne pramogą su VR akiniais, bet vaikų gimtadienio šventę, kur už mamos organizuojam visą gimtadienį, ar ne? Ir jei, ir pavyzdžiui, jeigu aš pakeičiu... Iki torto. Ir ne torto padarom, sakykime. A, okei, okay. Užskaitavo tu. Ir šiai dienai aš atsitenkęs tokį, nu, kryžkelį, ar ne? Ar man būtų, nežinau, kai kartingai, ar tarkim būtų... Bet kokia kita pramoga, realiai, principė mūsų, nu, paslauga nepasikeistų, ar ne? Tai virtualiai realybė yra, nu, toks, nu, kaip ir gimtadienėms yra tokia kaip ir opcija, kaip padaryti, kad tai būtų įdomu, ar ne? Mm-hmm. Bet kalbant apie pačią virtualią realybę, tai, man atrodo, nu, ta įranga vis nuolatos keičiasi, ar ne? Sprendimai keičiasi, patys akiniai, va, anksčiau buvo su kompo, dabar yra jau praktiškai rankui telpantis, ar ne, sprendimas dėl ne. Bet net ir tas virsmas yra sąlyginai didžiulis, labai, labai mažai žmonių dar tuos akinius turi ir net nežinau šiaip, kada taip taps jau toks masinių produktų. Jeigu aš noriu į namus savo nusipirkti, na, vat, žaidimų pažaisti vakarais, ar ne, koks šiandien sprendimas, kurio gamintojo yra toks optimaliausias? Pats pigiausias yra Google Cardboardas, kuris jau iš principio yra ten poros eurų, bet sakyčiau, turbūt yra 4-5-600 eurų turbūt akiniai. Iki 600 eurų jau kažką gali nusipirkti. Ar reikės kompo tam, ar ne? Ne, nereikės. Tiesiog užsėdų. Ir vat klausimas, jeigu 600 eurų šitokais nebėra dideli pinigai, ne, tai kodėl visi žmonės dar neturi tų akinių? Tai būtent dėl to, kad nėra dar tokio turinio, ar ne, kuris būtų toks labai įtraukintas, arba spręstų, sakykime, kasdieninės tokios problemas, ar ne, kai to turinio atsiras, ar ne, tada žmonės natūraliai pradės pirkti virtualiuosius akinius, lygiai taip pat, kaip buvo su telefonais. Mhm.
kad turinys atsirastų, turi būti pakankamas kiekis sakinių. Ta prasme, kad kūrėjai galėtų realiai iškart sukūrę kažką, galėtų atiduoti didžiai auditorijai. Tai dėl to, kai virtuali realybė, sakykime, 16-17 metais jau buvo vėl atkurta, ar ne, visi galvoja, kad čia labai didžiulis hype'as, kad čia bus didžiulis perversmas, ar ne, ir taip neįvyko, ar ne, šiek tiek, aišku, pandemija patrukdė, bet vėlgi buvo antra banga, kai pradėjo visi kalbėti apie metaverse, ar ne, ir Facebook'as pasikeitė savo pavadinimą, irgi buvo toks labai didžiulis hype'as, bet tas metaverse dalykas irgi dar neįna, nes yra tam tikri limitavimai, ten dėl įrangos, dėl to pačio turinio, ar ne. Tai kiek mes tų dar bangų praeisime, iki kol jau tai taps visiškai masinis produktas, sunku pasakyti, bet turbūt vat, Apple kitais metais išleidžia papildytus realybės akinius. Jau patvirtino? Nu, čia apie tai kalba vis 2-3 metai, bet artimiausiu metu manau, kad išleis Apple kompanija papildytus realybės akinius ir tai galėtų būti, sakykime, jau didžiulio kompanija, kuri šitą technologiją padarys. Mhm. Na, tai, Apple moka tai, kas jau buvo seniai išrasta, kaip čia paleisti į naudojimą. Nes ir planšetinė jie pirmi padarė, ir daug kitų dalykų, ar ne, bet kai jie paima, jie padaro iki galo šitą daiktą, tikėtina, sokiniais irgi kažkas tokio. Bet vėl, jie išleis 2-3 metai, kol rinka prims tą produktą, kol konkurentai pradės gaminti, ir yra sąlyginai ilgas laikas, iki kol tai taps, nu, jau tas naudojimas kaip telefonai, bet ar tai bus, tikrai taip. Ne. Ar mokyklos įsitraukia kaip nors į virtualią realybę, ar ne? Turiu tokią idėją, kad reikėtų tokius projektus kaip angelų takais, ar ne, jų kurti daugiau ir padaryti, pavyzdžiui, tokią kaip ir platformą, kad, pavyzdžiui, tarkim, moksleiviai, nežinau, mokinasi apie Čiulionį, vat, jas, nu, įsijungia šitą filmą, pasižiūri, nori pamatyti, kas vyko vasaro 16 įvykis, ar ne, ar ten sausio 13, ar ne, nueina, pasižiūri ir jau tada realiai grįžta prie to tradicinio mokymosi ir gilinasi, ar ne, nes tai sudomina moksleivius, tie tokie technologiniai sprendimai. Ir tada gerokai įdomiau yra skaityti apie tos įvykius, kai tu jų principiai juose buvai. Tai man to projekto tikslas yra, kad kviesti kūrėjus kurti virtualią realybę, papildytą realybę, ar ne, įtraukiant mokymosi procesą, o mes galim šitą dalyką išrodyti. O gal po daug metų padarysim taip, kad kiekviena mokykla turės tokią kaip ir techno klasę, ar ne, kur principė galės nebepasikviesti, kad atvažiuotų, bet kai mokinasi ateiti klasę ir sugrįžti savo klasę. Aš galvoju, kad yra neišvengiama, kad turinys bus taip pateikinėjimas. Nes visiškai kitas įsitraukimas yra. Ir tikrai vaikui po to gali būti jau ir nusiemos tos sakinius įdomu kažką nuveikti su tom, ką tu pamatėjai. Tai to turinio aš nebijoju, kad daugės. Taip, taip. Ir čia tavo verslo tikrai bus vietos. Taip, taip. Ir čia labai kažkoks projektas, nes man atrodo, visi sutinkam, kad švietimo sistemoje, ar ne, moksleiviai mokinasi tokiam, nu, senoviniam, sakykime, metodikom, ar ne, kurios gal nėra blogos, ar ne, bet pasaulyje yra tikrai puikių pavyzdžių, kai technologijos gali daug, daug geriau perteikti informaciją ir, pavyzdžiui, man toks geriausias pavyzdys, jeigu, tarkim, moksleivių mokinas apie Himalajų, žinai, nu, kalnus, ar ne, tai užsidedi akinius ir tu juose esi, žinai, tau nereikia matyti nuotraukas, tau nereikia skaityti tekstą, žinai, ir tu esi jau vaikštai, žinai. Nu, perteikimas informacijos yra visai kitoks. O dar daugiau, žinai, o jeigu, tarkim, Lietuvoje ypatingai trūksta gerų mokytojų, o jeigu visi moksleiviai ar iš namų ar mokyklos užsidėję virtualios realybės akinius matytų vieną mokytoją, geriausią Lietuvoje, kuris dėstytų visiems Lietuvos moksleiviams, tai galėtų vienas žmogus... O, šitą bereikalą pasakyti. Šitą tu bereikalą. Prieš tai tu pasakai, kad tavęs mokytojai nepalaiko arba tau sunku prie jų prieiti, ne? Ir tu dabar pasakai, kad išrinksim vieną geriausią, kuris visiems praves pamoką. Tai ką darys visi kiti? O, vyru, tai čia gali papulti. Nu, bet tikėkimės, kad reikia sugalvoti, ką veiks tie kiti, kurie nėra geriausi. Taip, taip, bet čia toks futuristinis modelis, žinai, nes, nu, vat, yra sistema. Bet šiaip super mintis. Bet labai didžiulio, bet principė, nu, vienas specialistas geras gali atiduoti informaciją begalio žmonių. Ir tai nėra auditorijų, nėra stadionų klausimas, tai ir gali būti viso pasaulio. Tau tik reikia užsidėti akinius ir viskas. Tu jau praktiškai gali turėti tą kliento patirtį, kaip turi, nežinau, auditoriją kažkur. Mhm. Nu, okay. Kaip tu atsiradai šitam reikale? Na, tai va. Aš šiaip esu pagal įsilavinimą finansistas, ne, finansus baigiau. Ir dirbau lizingo bendrovė ir tiesiog, žinai, sakau, gyvenimą noriu kažko daugiau, žinai. Aš esu dar pakankamai jaunas, žinai. Man atrodo, 26 man buvo, ar 25 metai.
Ir aš šiek tiek buvau matęs pasaulio, esu gyvenęs Portugalijoje, Maltoje, visur dar važinėję, žinai, ir sakau, viskas. Nebuvau Amerikoje, kaip studentas, žinai, reikia pasinaudoti work and travel, nuvažiuoti į pačią Ameriką, žinai. Tai tenai supratau, kad gerai, aš noriu daryti kažką savo. Ir tada tik buvo 2017 metai ir tik virtuali realybė buvo atsiradus. Tai aš dirbau kaip ir padavėjas prestižiniam golfo klube, bet buvo ten tokia politika, kad realiai nebūdavo padavėjams tipsų, ar ne, tai sakau, reikia man papildomai dirbti. Tai įsidarbinau indų plovėjų dar vakarai, žinai, varydavau, tai užsidirbau būtent tokiu būdu 3 ar 4 tūkstančius, man atrodo, dolerį ir nusipirkau pirmą virtualios lygybės, sakykime, įrangos komplektą. Tai ir dar labai toks faina, kad mano pirmas renginys organizuotas yra ne Lietuvoje, bet tam pačiam golfo klube po 2 savaičių, kai įsigijau ir mano pirmas uždarbis yra ne pinigai, bet cigarų dėžutė. Tavo atsiskaitė cigarais? Cigarais, jie, jo. O ką tu rodai? Pramoginė turinė ten vaikams kažką. Aha. Jo. Ir ką, tai grįžau į Lietuvą tada, įsidarbinau tada šiek tiek ir į Invega. Ir aš ten vertinau tokius startupus, kai verslai atsiranda, ieško finansavimo ar ne. Ir lygiai greičiai tada dirbau su virtualios lygybės akiniais, važinėdavau vaikų namus ar ne, vesdavau gimtadienius ar ne jiems. Ir taip kažkaip pradėjau galvoti, o kodėl mano idėja yra prastesnė negu ką aš pats vertinu. Ir sakykime, pakeitė kardinaliai mano tą, sakykime, gyvenimą vienas skambutis iš Amerikos, nes gegužės mėnesį paskambino toks vienas žmogus iš Amerikos man, kur buvau susipažinęs, sako, Lukai, žiūrėk, atvažiuok į Ameriką, paplaut langų, užsidirbsi pinigų, atšvesi vestuves, nes rugpjūčio mėnesį mano vestuvė, žinai, ir gal pradėsi naują gyvenimą, žinai, sakau, gal tu čia reik, žinai, 3 mėnesį man vestuvė, žinai, aš čia turiu gerą darbą, žinai, viskas čia man gerai sekasi, sakau, tikrai nevažiuosi, žinai. Ir taip gavosi, kad grįžęs namo guliu lovą ir galvoju, blemba, o gal tai yra iš tikrųjų mano gyvenimo kelias ir jeigu aš jau nepasinaudosiu, gal tai man yra galimybė dabar gyvenimo padėti ant stalo, aš turiu ją paimti. Tai po 7 dienų aš jau skridau į Ameriką. Plaut langų. Plaut langų, jo. Ir šiaip galiu tikrai pareklamuoti, mes su kolega dviese per 2 mėnesius uždirbom 25-30 tūkstančių eurų. Tai po to net keliam klausimą, ar tikrai mums apsimoka dirbti su virtualia realybė, bet kas geriausia, kad spėjom nuplaut langus, spėjom užsidirbti, spėjom įsigyti įrangos ir dar vestuvės atšaukti. Ir nuo tada jau prasidėjo tas jau tikras verslas. Dabar visi nebegirdi, ką tu sakai, jie galvoja apie tos langus. Langų plovimą 25 tūkstančių eurų per 2 mėnesius. Palauk, kur čia tos langus reikia plauti. Aš galvoju, kiek daug idėjų, verslų ir sėkmių aš žinau, kurios prasideda perlipant tam tikrą, nu, gal nėra teisinga žodis gėdinga veikla, bet nu, va, tau ateiti pa žmogui į namus, skambinti ir sakyti, gal tau reikia langus nuplauti. Nu, reikia vis tiek morališkai prisiversti, ne? Ja. Tokia dalyka. Tai yra labai gėdinga, tai yra labai sudėtinga, bet kai tu žinai, kad aš turiu 2 mėnesius uždirbti pinigų, kad galėčiau padėti savo verslą, tai tikrai nėra pats dar blogiausias dalykas gyvenime, kuris galėtų nutikti, ar ne? Tai viskas yra apie motivaciją ir, manau, pats savo darbe turi sunkių sprendimų ir tu kartais turi parytą rupūžę, žinai, ir tai daryti, kas tau finale duoda puikų rezultatą. Nereikia toliai ieškoti. Proto industrija irgi buvo tas projektas, kur, kai aš pasisakiau, nebuvo didelio palaikymo ir tada tu galvoji, nu, gyvenimas neblogai klostosi, karjera yra, turi kažkokį socialinį statusą ir tada staiga sugalvoji eiti į YouTube daryti interviu. Ja. Žinai, tai yra, kaip tu vadinai, reikia kažką nuryti. Dabar jau visi pamiršo, kad galėjo būti kažkaip kitaip. Taip. Dabar viskas atrodo okei. Taip. Kaip ir tu dabar sėdi, darai verslą, kuris tau patinka. Taip. O būčiau dirbęs, nežinau, Invegoje ar kažkokiam banke ir būčiau turėjęs standartinį gyvenimą. Turiu dabar nestandartinį gyvenimą, bet esu laimingas, tai darau tai, ką mėgstu. Ar savanorystė yra darbas? Ne. Galiu pasakyti irgi dar tokią gyvenimo istoriją, kurią teko per 4-5 metus realiai turėti. Tai ne savanorystė, tai yra mentorystė, ne? Nu, bet tai vis tiek yra nemokamas darbas. Yra, sakykim, tai aš po pirmo COVID-o, kai mes buvom uždaryti, ar ne, mes verslą atidarėm su kolega, kurio irgi važiavom į Ameriką, kartu plovėm langus, ar ne. Ir kažkaip buvo tikrai sudėtinga, buvo daug panikos, nes pirmas COVID-as visiems buvo verslam su daug tokių klausimų. Ir aš radau tokį mentorių, Aleksandrą Golodov, ir jisai, aš jam sakau, žiūrėk, yra problemų su akcininku, ar ne, mes kartu darom, bet aš jį pasikviečiau,
Bet mes kažkaip, nors esam puikūs draugai, ar ne, bet tas verslas kažkaip pradėjo, ar ne, nu šiek tiek trukdyti, ar ne, ir nebesusiderėm, žinai, sakau, ką daryti, ką tu man patartum, žinai, sako, tai viskas labai paprasta, žinai, tu gali, sako, arba parduoti akcijas jam, jis tau gali parduoti akcijas, jūs gali kažkam kitam parduoti, ar ne, arba ketvirtas jūs tiesiog dar kartelį viską susitarėt ir dirba toliau. Ir sako, tu dabar ramiai pagalvok porą savaičių, žinai, ir sakykim, susitiksim ir po to pasakysi, ką nusprendėjai. Tai po 3-4 dienų aš jau su kolega kalbėjau lygiai tais pačiais klausimais, žinai, ir mes lygiai tos pačius klausimus uždavau kolegai ir kažkaip maniau, kad mes dirbsim toliau, bet jis pasakė, viskas, ačiū, apturėjau ir viskas. Jis man pardavė savo akcijas tada ir tada tapo grinai visą įmonę kaip ir mano. Ir kodėl tai sakau, kad vienas žmogus, kai su juo susitiku po 2 savaičių, sako, nu, tai ką nusprendėjai, nu, ką reikės? Sakau, Aleksandrė, sakau, tu nepyk, bet aš jau su akcininkus įsiskyręs ir jau mes esam susitarę viską, ta prasme. Ir jis sako, wow, viskas taip greitai, žinai. Tai dalinai, va, tokia mentorystė, savanorystė irgi gali padėti žmonėm labai labai daug, dėl to, kad mes iki šiol tada turėjom mane problemų su akcininku. Pakalbėjom 2 valandas su žmogum, viskas. Pasikeitė tiek to žmogus gyvenimas, tiek mano gyvenimas. Mhm. Kokia ten yra taisyklė? Roges ruošk žiemą. Ne, roges ruošk vasarą, o kažką reikia ruošt žiemą. Vis pamirštu, ką reikia ruošt žiemą. Bet, vėlgi, mūsų laidos partneris, onvorkation.com. Jie sako, pasiruoškite, jeigu galite, iš anksto, ar ne, ypač didesnės kompanijos. Jeigu jūs norit visus žmonės kažkur tai išvežti, visus sutalpinti vieną viešbutį, visus sutalpinti vieną erdvę, galų galės visus susodinti vieną lėktuvą, reikia truputėlį pasiplanuoti iš anksto. Ir tam yra puikus laikotarpis, ar ne, nes jums galės sudėlioti grafiką geriau, kainas tikėtina pamedžioti geresnės, o onvorkation.com galiu jums priminti, kad jie organizuoja išvykas. Galvoju, viena geriausia motyvacija ir tikėtina, kad metų galui ar metų pradžiai jūs ieškote motyvacijos savo komandoms. Todėl onvorkation.com gali jums padėti suorganizuoti visą jūsų komandos išvykimą. Ir realiai nepriklauso, koks jūsų komandos dydis. Ar jūs esat keliese, ar jūs esat 200-300 žmonių, onvorkation.com yra pasiruošę pateikti jums pasiūlymus. Tiesiog parašykite jiems ir paklauskite. Nes, nu, reikia nudžiuginti savo komandas, ypač jeigu jums sekasi. O jeigu nesiseka, tai dar labiau reikia juos džiuginti, ar ne? Gerai, pasinaudokit. Onvorkation.com. Aš galvoju, o kaip čia viskas prasidėjo? Ne, pradėsiu nuo to. Kam priklauso kalnas? Kieno yra kalnas? Kalnas yra visos Lietuvos nacionalinės, ne, Vilniaus savivaldybėje priklausė, iš esmės. Bet buvo kažkada organizuotas konkursas, kad jį perimti iš senų valdytojų. Tiesiog, ar su senais ir šiai valdytojais baigėsi ten sutartis ir ieško naujų valdytojų, investuotojų į tą kalną ir taip ir atsiradom mes čia taip tam tikram terminui. Kaip čia, nuoma yra kalno, ne, ar panauda kažkokia? Ne, mes nuomojamės, turėjom investuoti ir nuomojamės dar. A, įpareigojimas buvo investuoti. Taip, investuoti tam tikras sumas, užtikrinti, kad tai bus tam tikros slidinėjimo paslaugos, ne kažkokios ten kitokios. Aha. Ir kad tai bus naudojamas pagal esamą paskirtį kalno. Ir aišku, visos rizikos tenka jums. Taip. Gausis, nesigaus, minusas, ne minusas, yra oro, nėra niekam neįdomu. Taip, čia buvo labai blogų sezonų, bet mes vis tiek, kur mums visiškai minusai, bet mes vis tiek turim ir nuomą sumokėti. Aha. Ir nieks net iš nekas neina, kad žiemos nebuvo, gal biški truputėlį nuomą apmažinti, net nieks nešneka. Gerai, tai aš supratau, kad kai išsinuomojot kalną, susiradote investuotojus iš Latvijos, ar ne, kurie jau suprato, kaip daryti tą verslą. Taip, pasikviečiau tada kolegas iš Latvijos su patirtimi, su pinigais ir su tikrai užtikrintumu, kad mes žinosim, kaip čia viską. Nes jie jau turi Latvijoje kalną ir žino, kaip tas veikia. Taip, jie Latvijoje turi ten 2 kalnus, kurie jau ten seniai veikia ir jie vieni patys didžiausi Latvijoje iš esmės, tai nu, didelė patirtis. Tai ar sunku daryti tokį verslą? Nu, tikrai labai sunku, nes verslas priklauso nuo orų. Aha. Ir nuo kelių laipsnių temperatūros, tai vat, vasara gali būti ar 20 ar 30 laipsnių šilumos, nu vis tiek, vasara šilta, ten gal nėra dėlio skirtumo, pas mus ten 2-3 laipsnių, tai yra jau kritinė, 2-3 laipsnių temperatūroje kritinė kartais.
kartais riba. Tai vat, ir viskas tai priklauso. Darbuotojai priklauso nuo oro, pajamos priklauso nuo oro, visi žmonių srautai, klientai priklauso nuo oro. O gali tą orą matyti nuo 5, galbūt 7 dienas į priekį. Mhm. Galvoju, per COVID jūs buvot uždaryti? Na, tai per COVID buvo. Nes čia lauko pramoga. Tai taip, bet buvo visa Lietuva uždaryta per COVID ir kaip tyčia buvo labai, labai gera žiema, viskas ten buvo fainiai. Tai mes negalėjom žiūrėti, kaip visur mieste ant kalniukų žmonės pramogauja ten, o mes dirbti negalim. Tai mes čia atakavom labai stipriai visą vyriausybę ir mes buvom patys pirmieji, kuriem leido vykdyti veiklą. Tai, nes pirmas atleidimas kažkokio tai mažyčio verslo, tai buvo mes iš tikrųjų. Kai jūs paėmėt šitą kalną, čia buvo kažkokia infrastruktūra, jums reikėjo paruošti nuo nulio? O, buvo kavinės pastatas šitas, bet jis tiks pakankamai apleisti. Tada buvo du keltuvai seni, kurie irgi ten varganai veikia, tai iš tų dviejų keltuvų tik liko yra tik taip karkasas, kažkoks ten visos smegenys, kompiuteriai, viskas yra pakeista. Nu, nuimti visas detalės ir tai va tiek ir buvo. Buvo kažkoks reljefas, daug labai šabakštyno to buvo neprižiūrėto kalno. Kiek jums reikėjo investuoti va iki šito vaizdo, ką dabar matom? Na, per laiką čia gavosi investicija apie netoli gal 2 milijonų viso eurų, bet už tai kalnas dabar veikia ir džiugina žmonės. Yra tam tikri kertiniai dalykai, ką tu čia turi investuojant padaryti, tai užtikrinti, kad kadangi žiema neaišku, kiek tęsiasi, tai tu turi ir kokia jinai būna, turi atsidaradus pirmam šaltukui, tu turi atsidaryti kuo greičiau. Ten, ar tu šiandien atsidarysi, ar rytoj, jau tu vieną dieną pralaši. Tai visas infrastruktūra investuoti dalykai, sniego gaminimo visa technika ir visa sistema, nu, jinai atsiperka. Kiek darbo dienų jums reikia, kad veiktų slidinėjimo trasa, kad jūs bent į nulį išėtumėt? Priklausomai, kiek vat, šiais metais, važiuoju, energetika labai brangi pas mus pagrindinės sąnaudos, tai net sunku dabar pasakyti pagal šiuos metus, bet šiaip mums reikia išgyventi iš to, ką uždirbam žiemą visus metus, tarkim, ir prižiūrėti, ir išsilaikyti, tai iki 40-50 dienų reikia. Aktyvių reikia. Reikia tokių aktyvių dienų. Mm-hmm. Jau kas virš, tai tas jau tada... Ten... Galit uždirbti kažką. Galim uždirbti, kažką paremontuoti, kažką atsinaujinti. Vėlgi negali čia viskas investavai ir palikti. Kiekvienais metais vis kažkas perkama, kažkas ten daroma. Gal žmonės to nemato, bet techniniai dalykai jie genda, jie dėvisi. Tai vat, amortizacija yra. Pats nedaug suprantu apie slidinėjimą, ar ne, bet kaip šitas kalnas pagal savo, nežinau, slidinėjimo lygį ar žvaigždutės, ar kaip vertinami tokie kalnai atrodo šiaip Europos kontekste? Na, tikrai mes negalim lygiuotis į Europos kontekstą. Na, aš nekalbu apie kalnus, kur yra, nežinau, Alpės ar dar kažkas, bet tokie vat, miesto prieigose kažkokie suformuoti pusiau dirbtiniai dalykai. Yra ir Helsinki kažkas panašaus, ir Švedijos Stokholme ten aplinkui yra tokių panašių, bet mes žiūrim, tarkim, su aplinkiniais. Nu, Latvijoje mes turim mūsų kolegų Rėkštų kalnas, tai irgi yra didelis fainas kalnas, mes irgi tos gan du didžiausi, galima sakyti, tokie kalnai pagal keltuvus, pagal žmonių srautus. Šiaip tokiam lygį, tokiam regione, kur nėra kalnų, tai mes esam pakankamai atraktyvi vieta. Mhm. Na, aš galvoju, čia iš vis toks kaip Vilniui, kur tau iki slidinėjimo trasos atvažiuoti yra 10 minučių, tai čia yra super sprendimas. Nu. Tikrai taip. Visi miestai taip norėtų, bet ne visi miestai to turi. Gerai, žiemą visiems akivaizdu, ar ne, ką kalnas veikia, jeigu yra sniego, nėra klausimų. O ką jūs veikiat, kai yra vasara? Na, bandėme aš keletą metų dirbti vasaros pramogas paleisti įvairiausias vasaros rugučių trasas, visokie nusileidimai nuo kalnų, laipynės ir panašiai. Bet kažkaip tą darėm, kad nesiekdami gal pelno, bet tiesiog, kad išlaikyti darbuotojus, kad jiem visam tam žieminiam kolektyvui duoti vasarą kažkokio tai darbo. Bet pastebėjom, kad sunkiai čia mums sekasi vasarą Vilniui, nemeluosi, ir visi žmonės vasaros metu išvažiuoja visur, mes žiemą mes gal nelabai tos konkurencijos turim veiklų prasme. Ne verslų, bet veiklų. O vasarą mes turim konkurenciją su upe, ežeru, jūra, seneliu, su močiutė į kaimą kažkur išvažiuoti. Dar visi yra kur važiuoti. Tai labai tas rautas žmonių, nu, sunkiai čia mums sekėsi jį prisikviesti. Ar yra vietos šį dar išplėsti šitą kalną, pramogas, verslą žiemą? Nežinau, trasų papildomai yra. Trasų papildomai yra, dabar čia
su Pavilnių parku, tvarkomės ten dokumentacijas, čia norim tokią vieną gražią trasą padaryti, tai gal, jeigu viskas jau pavyks kitais metais ir bus nauja trasa padaryta. Yra minčių, gal ir pakeisti keltuvą į sėdimą vieną padaryti, bet turim dar vieną čia trasą įrengti. Tiesiog popierizmas dar šioks tiek su institucijom derinamas yra, bet minčių yra dar pasiplėsti. O čia negalvojat, kad galbūt būtų variantas statyti uždarą trasą įrengti? Vasarą. Nu, aš nelabai tikiu, nes pas mus nėra tokių vasarų, kad norėtųsi vasarą atšalti. Mes džiaugiamės visi lietuviai, kad atėjo vasarą, tai visi maunam į gamtą kažkur staigiai, būti prie žirų, prie upių, ten prie jūros ir pasidžiaugi tom keliom vasaros gerais savaitgaliais. Ir, na, okay. Nu, nėra poreikio ir nėra mūsų tiek daug, kad čia būtų... Nesidomėjot, kaip druskininkams sekasi, jie vasarą apkrautumą turi kažkokį ar ne? Nu, nežinau, bet... turi kažkiek ten, bet aš nežinau ten jų finansų ir kaip jiems ten sekasi. Prieš užlipdamas pats ant kalno, ką veikėt? Turėjau tokį įmonę, kurią prekiavom vėjo inventoriam, ten jėgos įtvarais, burlentėm, pas burlentininkas ilgą laiką buvau. Darydavom įvairias mokyklas organizuojant ir panašiai. Nu, visas verslas buvo būtent su vėjo sportais. Žiemą prekiaudavom snieglentėm, slidėmis ir iš to taip šitas... Tą verslą taip išėjo, kad gavosi parduoti, ir išėjau, vat, galvojau, ką veikti, ir vat, gavosi šitas. Pasinėriu į visiškai Liepkalnį ir vat, gavosi išsikėpė blynas. Dabar geriau? O, be abejo. Darbų prasme, tai tikrai daug daugiau viskas ir daug sudėtingiau viskas, bet šiaip, nu, įdomus, toks prasmingas darbas, daug patenkintų klientų, tokie atnešė džiugiasi niurių laikų žmonėm, kaip visur pilka tamsa, tu čia prigamini sniego ir... Visi sako, Vilniaus Alpės, smagu. Patinka darbas. Koks beje yra buvęs ilgiausias ir trumpiausias sezonas? Ilgiausias gal buvo 101 gal ar 102 dienos, o trumpiausias gal buvo 30 kelios dienos. Tai čia buvo prieš COVID-ą. Tai mums čia labai blogai buvo. Vos 3 keltuvus atsidarėm ir pratempėm gal ten pusantro mėnesio ar kažkas tokio. Ir pasigalvom, kad tokių žemų tikrai nebebus ir atėjo tada... Labai gera žiema ir COVID-as, ir vėl visą žiemą nedirbam. Nu, tik padirbam ten vasario mėnesį, tai toks. Nėra sunku ir keista, kad dirbat su tokio nestabiliu verslu, ar kaip čia pavadinti, ne? Nu, jis sunku prognozuojamas, negali susiplanuoti, negali prognozuoti pajamų, negali augimų kažkokių labai prognozuoti. Pačiam nėra sudėtinga, kad norėtum, va šiemet auksim 30%, ar ne? Priimam daugiau darbuotojų, dedam daugiau investicijų. Bet... Taip, ne, nebus. Tai va. Ar pačią... Gali visai planuoti, nu, bet tam ir yra, kad mes pasiruošę kiekvieną įmanomą minutę dirbti, kuo anksčiau atsidaryti ir koncentruojamės į labai greitą darbą, kad kuo operatyviau viską padaryti, kuo operatyviau viską sutaisyti, problemas kuo greičiau išspręsti, kad tik viskas važiuotų kuo sklandžiau. O čia tų problemų, tai kiekvieną dieną čia yra... problemų kažkokio ant kalno, tai kažkas sugenda, kažkas sulūžti, kažkas neveikia, nes vėlgi ir tai sniego visą gamybą ir ta technika, tai yra, mes dirbame su tokie gal fizikoje nelabai suderinamais dalykais, tai yra šaltis, vanduo, elektra, metalas, nu, kaip gaminam tuos visus sniegulius ir dar viskas labai slidu ir įkalnėse, tie visi renginiai baisiai daug sveria, kiekvienas vos ne po toną ir jis reikia gabenti, vežioti, vanduo šalą, ten kažkur kažko nepažiūrėjai, kažkas atsitiko, kažkas sugedo, kažkas sulūžo ir taip viskas sukasi tame vieną taisai, kažkur kažkas kitas. Gal galite pasidalinti kažkokių, kokių turėjo tokių sudėtingų, įdomių istorijų žiūrovams? Čia taisyklė, kad visada kažkas sugenda arba atsitinka, kas mums nemaloniausia, tai penktadienį, kokią penktą valandą, kai jau negali niekur nieko gauti, kai visi užsidaro, visi servisi, tarkim, jeigu to kažko reikia. Ir tada kažkokios prasidėjo problemos. O atina šeštadienis, sekmadienis, geras oras, pilna žmonių, o to vat, kažkoks sugado ne vienas traktorius, o tarkim, 3 traktoriai išėjo iš rikiuotės. Bet kaip ir tu kažkokių ten dalių reikia. Tai perrinkinį iš vieno, iš 3 traktorių greitai ten padarai vieną, kad jisai bent tas trasas padarytų. Ir tada užsiminėjai su traktorių tvarkymais, taigi ten kažkoks keltuvo variklis ar reduktorius. Tiesiog paėmė ir pagrindinis keltuvas, vat, neveikia. Ir viskas taip. Jeigu viena bėda atsitinka, tai ne viena. Tuo įseks antra, trečia, ketvirta ir visa grandinė. Jeigu gera diena darbė, tai nieks nelūžtų, bet jeigu lūžtų, tai
daug tų problemų. Nesinori ramesnio verslo? Ai, kad per tiek metų pripratom, kad taip, pripratau, kad taip yra ir tas kažkiek ir žavė tie iššūkiai visi. Ir patinka greitai spręsti problemas, greitai suvaldyti tas visas krizės. Aišku, tai labai gera komanda dirba visame kame, bet vis tiek tas visas baltas grožis visas tas atperka, tas žiemos buvimas. Kaip dažnai pats užlipat pračiuošti per kalną? Na, nemeluosiu, metus kokie 10 kartų tikrai čiuožinėjau. Ir netgi dabar darbuotojams patiems sakau, kuo daugiau eikit pačiuoškit ant kalno, nes reikia žiūrėti į viską kliento akim. Mhm. Okay. Tai kaip matot šitą verslą per artimiausius, nežinau, 3-5 metus? Loterija. Būžim arba nebūžimas, tai va tam ir ruošimės. Kino Raimundai yra šitas verslas. Kas yra savininkas? Šiai dienai? Aš. Bet suprantu, kad ne jūs čia pradėjote, ne, šitą verslą. Aš šitą verslą nupirkau 2015 metais, 66% akcijų tuo metu. Po to įvyko transformacijos, dabar aš esu vienas akcininkas. Supratau, aš skaičiau, kad kažkokiu momentu buvo pritraukta netgi investicijų. Ten gal 3 milijonai eurų, jeigu neklystu. Jo investicijos buvo iš mūsų. Mes du asmenys iš principo pritraukėm, nes... Įmonėj buvo gana sudėtinga finansinė situacija. Mes, na, tas verslas vienu metu išgyveno tam tikrą kritinę situaciją, kadangi mes savo laiku pardavinėjom ir prekes, ir paslaugas. Ir prekes buvo ta vieta, kuri gramzdino verslą į apačią. Būtent prekes, ar ne? Būtent prekes. Mes turėjom tokį gana nedidelį sandėlį, 800 kvadratinių metrų, turėjom 19 prekių išdavimų taškų. Bet negebėjom suvalyti procesų, nes parduodavom labai daug, užsakydavom brangiai, nestebėjom prekių apyvartumo dienomis, logistika buvo labai sudėtinga, dabargi ką, paštomatai įdėjo ir viskas. Ta logistika buvo labai brangi ir, žodžiu, mums sunkiai sekėsi susitvarkyti. Ir jūs dabar daugiau parduodat paslaugas, ne? Mes parduodam tik tai paslaugas dabar. Sandėliuoti nereikia, žymiai paprasčiau. Ne. Nors iš tikrųjų turim tokių minčių grupiniam grįžti prie turbūt prie prekių, nes viskas pasikeitė. Bet labai aiškiai įsisegmentuoti tam tikrą prekių portfolio ir parduoti kaip tokią palydinčią, nežinau, paslaugą, palydinčią prekę prie paslaugų. Bet paslaugos bus pagrindas. Ar jūs buvot vadovas prieš pirkdamas? Ne. Nebuvot vadovas? Ne. O sritis jums buvo pažįstama ar ne? Visiškai. Nepažįstama? Nepažįstama. Tai kokio velnio tada reikia pirkti verslą, kurio nesupranti, jis dirba nuostolingai ir neaiškios jo perspektyvos? Kai tu įgyji verslą... Ir žiūri popierius, ne visą laiką matai, kokia yra reali situacija, yra daug paslėptų dalykų. Ir paprastai, kai įmonės nori parsiduoti, dažnai tuos buhalterinius dalykus šiek tiek pagerina. Ne? Ten kai ką nurašo į amortizaciją ir taip toliau ir taip toliau. Tai gal aš to masto nelabai suvokiu, koks jisai buvo realiai. Aš pats iš prekių verslo buvau ir aš šventai tikėjau, kad prekės, čia mes tom prekiam... Tikrai turėsim sėkmės istoriją, juolab, kad mes kvepalų, kurie yra viena pagrindinių prekių grupių, netgi, man atrodo, po šį dieną pas pigu.lt, mes parduodavom kvepalų daugiau negu patys pigu.lt tuo metu. Ir kažkaip tai aš įsivaizdavau, kad viskas čia išvažiuos. Kai susiduris su realia situacija, tada yra tam tikras šokas, bet trauktis nėra kur. Galvoju, kaip padaryti, kad tas verslas įgytų pagreitį. Na ir ką, ir mes labai stipriai optimizavomės, buvo dvi tokios reorganizacinės bangos ir po dviejų metų mes išėjome į plius, stambų plius. Tai jūs nupirkot verslą ir atėjai vidų tik tada pamatėt, kaip iš tikrųjų jūs gyvena? Mes žinojom, bet mes nežinojom, kad viskas yra taip prastai. Mes su draugu nupirkom verslą, po to draugas mano pasitraukė, kolega, partneris, pasitraukė ir aš likau vienas. O tais laikais nedarydavo ten tų due diligence kažkokio finansinio, teisinio? Ar tai irgi neatskleidė tikros situacijos? Ne. Nedarė tokio dalyko? Ne, mes darėmės, mes auditavomės įmonę, bet realiai auditas neatskleidė tikrųjų dalykų. Kaip čia viskas yra. Žodžiu, čia buvo toks pirkimas katės maiše, bet sakyčiau visai sėkmingas. Šiandien galvojat, kad teisingai padarėt? Aš nesigailiu. Kaip šiandien sekasi jūsų verslui?
Mūsų verslui sekasi, dabar mes esam galbūt tokiam perinamajam laikotarpį, nes po pandemijos stipriai pasikeitė pirkimo įpročiai. Mhm. Bet mes, jo, mes kylam, mūsų pajėgumai auga, pardavimų pajėgumai auga, aha, mes neturim. Man nepavyko, aišku, sužiūrėti, nes yra ne viena įmonė, bet na, šiaip jeigu beta įsivedus, tai taip, paskutiniais metais yra pardavimų kritimas. Kodėl taip? Pardavimų kritimą įtakojo pandemija, atsiminkit tai, kad per pandemiją užsidarė visas paslaugų sektorius, viešbučiai, spa, grožio salonai, viskas, tai tiesiog įtakoja. Aš galvoju, toksai kaip grupinis LT ar beta LT, jie turėjo gerai gyventi, kai, nu, pavadink, internetas gal nebuvo toks labai populiarus arba paieškos varikliai nebuvo tokie gudrus. Šiandien, aš manau, kad nu, viešbučiai, jie jau, kaip jūs sakot, gali patys tiesiai parduoti ar ne, nes nu, prieinamumas yra visai kitas. Ir taip ir ne. Pažiūrėkit, bookingas atrodo toks stiprus įrankis, bet netgi, ar, sakykime taip, viešbutis, kitaip pasakysiu, viešbutis atskirai turi visas galimybės, digital galimybės parduoti pats. Bet nežiūrint to, dalį pardavimų jie atiduoda bookingui. Kodėl? Todėl, kad bookingas turi labiau sofistikuotus įrankius, labiau sofistikuotą aptarnavimo sistemą, greitį ir visus kitus dalykus. Viešbutis, bet kokį viešbutį paėmus, jis pats iš savęs neturi tokių galimybių. Ta prasme, vis tiek technologiniai sprendimai pas tam tikrus žaidėjus yra jie labiau sofistikuoti ir labiau modernus. Kaip dažnai jūs pasižiūrėjo bookingą kainą paskambinant tiesiai į viešbutį? Aš žinau tam tikrus triukus. Bookingui gal tai nepatiks, ką pasakysiu, bet neretai viešbutis, vadinkime kaip partnerį, ne, į bookingą deda ne pačią geriausią kainą. Jinai būna didesnė negu pas patį viešbutį. Mhm. Ir tada bookingas matydamas, kad čia yra tam tikros negražios konkurencinės kovos tokie aspektai, jis pradėjo taikyti tą savo sistemą, lojalumo, reiškia, sistemą, kuri leisdavo iš karto jam pačiam duoti, jeigu tu esi tas premium narys, minus 10%. Viešbučiai pradėjo su tuo irgi kovoti. Nes labai dažnai, atsiprašau, labai dažnai viešbutis tiesiog ištransliuodavo kainą, kad vartotojas paskambintų tiesiogiai. Ir tada, reiškia, viešbutis tą vartotoją bandė. Mhm. Kokios paslaugos jums yra pelningiausios, kurias jūs labiausiai ieškot rinkoje, dėl kokių paslaugų jūs kovojat su savo konkurentais, kad turėt pas savo portfelyje? Visos paslaugos yra pelningos. No. Viskas priklauso, kaip tu susidėlioji tą kainodarą ir kiek yra tų palydinčiųjų paslaugų šalia. Mhm. Gali būti paslauga ne visiškai pelninga, bet šalia gali būti keletas tų, kurios kaip ir papildo tą bendrąjį paketą ir ta paslauga tampa pelninga. Mhm. Aš galvoju, kad rinka diktuoja. Rinka diktuoja tą poreikį ir atsižvelgdami į poreikį mes tiesiog kreipiamės į tuos partnerius, kurie tą poreikį gali patenkinti. Kodėl žmonės ateina pas jūs? Dėl to, kad jie nori kažkam tai padovanoti, ar dėl to, kad jie ieško geros kainos ir patys, nu, čia, nes jūs parduodat kaip ir tokį įvilktą produktą, ar ne, aš galiu nusiųsti ten, ar mailą, ar atspausdinti ir padovanoti kažkam, ar ne. Taip. Kodėl klientas perka pas jūs dėl to, kad gera kaina, ar dėl to, kad jis tingi paieškoti ir pats kažką padaryti ir supakuoti? Aš galvoju, kad vartotojas pas mus ateina dėl to, kad jisai vienoj vietoj gauna visas įmanomas paslaugas. Visas. Turbūt bene mes vieninteliai Lietuvoje, kurie gali pasiūlyti didžiausią įvairiausių paslaugų portfolio. Nuo tų pačių kelionių ir baiginti, nežinau, paslaugas, tuos pačius. Tai dėl didelio pasirinkimo. Dėl didelio pasirinkimo, jo. Tai vienas, pirmas dalykas. Antras dalykas yra tai, kad pas mus yra patogu pirkti. Greita, patogu, saugu ir taip toliau. Kad mes iš esmės, kadangi generuojam nemažus srautus, tai mes gebame įsimušti tą gerą startinę kainą. Tai neretai žmogus ateina dėl geros kainos. Bet fenomenas yra tas, kad labai dažnai ir tokia tendencija ypatingai dabar pastebima po COVID-u, kad žmonės ateina dėl geros kainos, bet nebūtinai perka kainą. Jie atsikando pigios kainos, jie perka kokybę. Tai mes iš esmės, na ką, atsivedam tą per pigią kainą, bet mes iš principo gebam parduoti brangiau. Mhm. Tai reiškia, vartotojas gauna pasirinkimą, ne? Jisai gauna pasirinkimą ne tiek, ne vien tik tai paslaugos, bet jis ir kainodarui gauna pasirinkimą. Kaip parduodat dovanas, paslaugas, whatever, jūs gaunat pinigus? Taip. Kas nutinka, kai tom paslaugom niekada niekas nepasinaudoja? Tai pinigai lieka mums. Kokia dalis lieka nepanaudotų kuponų? Šiek tiek komercinių paslapčių. Lieka nemažai, apie trečdalis. Apie trečdalis. Taip, taip. Bet tas procentas, iš esmės, kodėl mes irgi galbūt į tą rinką patraukėm, dėl to, kad tas procentas savo laiku buvo didesnis.
Bet didesnis buvo dėl to, kad labai dažnai dovaniniam turinyje buvo, na, bent jau pradžioje dabar viskas keičiasi, na, tokie non-neiminiai, non-brandiniai tiekėjai, paslaugų tiekėjai, kai tu žiūri ir galvoji, okei, čia kažkas tai yra, ai, nu tai gal čia pasinaudosiu, bet kur čia, čia kažkur tai Žirmūnuose, kur čia Žirmūnuose, 500, ai, ir pasilikdavo. Dabar viskas keičiasi ir iš esmės dabar tam dovaniniam turinį dominuoja tikrai brandai ir logiška, kad žmogus gavęs kokybišką, reiškia, kokybišką dovaninį turinį, jisai linkęs juo pasinaudoja. Bet vis tiek tas procentas yra nemažas. Lygiai taip pat, aš pats irgi tikrai turiu kuponų, kuriuo esu nepanaudojęs ir turbūt jau niekada nepanaudosiu, netgi pamiršęs. Aš galvoju, kad jūs galite pasinaudoti, nes ta galimybė prasitęsti nepanaudoto kuponą vis dar išlieka. Tai va, čia sekantis klausimas yra, kai yra nurodyta kupono galiojimo data, nu, štai nurodė, žinau, 12 mėnesių, ar ne, ten. Standartas 12 mėnesių. Baigėsi laikas, ar ne, nurodytas. Taip. Ar juridiškai, teisiškai aš toliau galiu kreiptis ir sakyti, kad vis tiek aš tą paskubą noriu gauti. Viskas priklauso, kaip surašyta, reiškia, naudojimo taisyklės arba sutartyje. Bet realiai mes suteikiam tokią galimybę pasibaigus, tarkim, 12 mėnesių praėjo nuo pirkimo datos, mes praėjus dviem savaitėm dar suteikiam galimybę vartotojui prasitęsti tam tikram, reiškia, laikotarpį, tarkim, 3 mėnesiam, tą kuponą papildomam, reiškia, laikotarpiui, nemokamai, jeigu tai yra antras kartas, tada mes jau, reiškia, prašome mokesčių. Nes turėjai ginčą, nes liktai, aš pinigus sumokėjau, paslaugos taip ir negavau, nu tai kaip čia? Ne, turėjom tokių užklausų iš vartotojų teisių, bet ne, tai nėra. Įstatymas yra mūsų kaip ir pusėje. Supratau. Kai statomas verslo modelis, visi aiškiai supranta, ar ne, kad liks nepanaudotų kuponų ir kad tai yra, nu, kaip švarus pelnas, ar ne? Ar tai yra įvertinama, ar to neskaičiuojat ir tai yra kaip papildomas bonusas, netikėtas? Aš galvoju, kad jeigu tu galvoji apie verslą arba verslo grandinė organizuoja taip galvodamas, kad ten kažkur tai kažkas tai liks, tai tas verslas neturi ateities. Tu įsivertini tam tikrus, reiškia, dalykus, bet iš principo tu galvoji apie tai, kad tavo paslaugą pirks. Tai visą laiką... Ant to statoma. Žinoma. Mes negalvojom apie tai, kiek ten, tarkim, jeigu mes vėlgi grįžtam prie to dovaninio turinio, kiek procentiškai mums liks iš tų nepanaudotų. Dėl kad šiandien gali likti, o rytoje gali nebelikti. Ir jeigu tu statysi tik tai ant to, tai nuo vieną dieną tu suprasi, kad tavo aptarnavimo kaštai yra didesni negu gaunama graža, o dėl viską. Tiesa, kokia yra brangiausia paslauga ar prekė, kurią pas jūs galima įsigyti? Kas tai yra? Turbūt kelionė. Kiek pinigų? Priklausomai, į kokią. Vis tiek tai yra paketas, ar ne? Grožį. Yra, mes parduodam ir tą, reiškia, plastikos chirurgiją, ir jis gali kainuoti ir 3, ir 5, ir 7 tūkstančių, lygiai taip pat ir kelionė, priklausomai nuo krypties. Jis gali žmogui kainuoti ir 3, ir 5, ir daugiau. Ja, nu tai kelionė neapibrėžtas, ne kiek dienų, kiek žmonių, bet iš tų apibrėžtų paslaugų, kur va dabar nuėjau ir nusipirkau paspaudęs. 7. 7 tūkstančiai, kas tai yra? Plastikos chirurgija. Ką operuoja? Koreguoja tam tikras kūno vietas. Tam tikras kūno vietas. Taip ir parašyta, už 7 tūkstančių koreguosim. Ne, tai yra krūtų didinimo ar mažinimo. Ja, krūtų didinimas 7 tūkstančių eurų. O daug parduoda tokio paketo, ar ne? Negaliu sakyti, kad daug, bet parduoda. Truputėlį pasiskaičiau, ką jūs kalbat internete, ar ne? Taip. Ir gal ne visiškai tiksliai tai pacituosiu, ar ne, bet sakėt, kad naujos kartos verslininkai yra ambicingi, sėkmingi ir neretai ciniški. Kodėl? Toks laikmetis. Gal anksčiau versle buvo daugiau to džentelmeno kodekso. Kitaip tariant, aš laikausi žodžio. Aš neblefuoju, aš galvoju ne vien tik tai apie save, kitaip tariant apie tą, galvoju daugiau apie win-win situaciją. Dabar, na, viskas vyksta greičiau, kai kada tu gal tiesiog ciniškai galvoji, jeigu ne tu, tai tave. Galvojat, kad šiandien verslas yra grubesnis, jaunesnės kartos verslininkai yra grubesni? Manau, kad taip. Na, tarkim, gerai, aš galiu paprovokuoti šiek tiek jūs. Taip. Šiandien jūs turit labai aiškę nišinę laidą. Kas gali paneigti, kad rytoj koks nors influenceris, kurio target grupė yra visiškai kitokia negu jūsų, bet klausimas, ar ta target grupė neturi didesnį potencialą negu jūs dabar turit, nepadarys tokios pačios laidos su tam tikrais triukais, labiau didesnių engagementų, kaip pavyzdys, ne? Ir jis pataikys į, na, nežinau, pataikys į tą taikinį.
kas gali paneigti, kad vieną dieną jūs su ta laida, kuri dabar renka ten, nežinau, ten N tūkstančių peržiūrų, turėsit kažką tai galvot. Kas gali paneigti, kad tas influenceris arba naujos kartos verslininkas nesielgs nekorektiškai, na, tarkim, ten. Niekas negali paneigti. Mhm. Faktas, kad čia niekas negali paneigti. Aš labai aiškiai žinau formulę, kaip padaryti daugiau peržiūrų. Ir kaip padaryti kanalą sėkmingesniu, tas labai aišku, tik tai tu... Jūs galite kreiptis jo. Į kiniečius ir reiškia, kad jie prispaustų. Jie prasuktų, prasuktų jo. Peržiūrė. Jo. Versle labai daug stereotipų. Nu, pavyzdžiui, aš nežinau, kokį automobilį jūs vairuojat, bet praktiškai spėjau, kad jūs vairuojat Porsche. Spėjau. Pataikiau? Pataikėt. Va, matot. Kodėl? Todėl, kad na, jaunoji karta, jūs vis tiek jaunesnis už mane, jūs turite tam tikrą sėkmingo verslininko stereotipą. Ir jeigu, tarkim, tuos tam tikrus stereotipo dalykus tu netitinkiai, nu, tai tada reiškia ką. Nu, blamba, jisai čia, ko aš čia dabar turėčiau pasiūti į laidą, nes jis ten laidoja peržiūrų mažai, ten tas, anas, trečias, ketvirtas. Stereotipai, kurie anksčiau nu, nebuvo tokie gajus kaip dabar. Bet ir viskas. Gerai, gerai. Nu, nustebau. Taip. Jūs irgi gyvena tam tikroje stereotipų erdvėje. Vienareikšmiškai, aš galvoju, kad mes ir tarnaujam, bet ir turim tam tikrą prasme tarnauti, jeigu tu nori greitesnio, kaip čia, kontakto, greitesnio prieinamumo. Bet jūs neteisus. Žiūrėkit, kiek yra brandų, pasaulinių brandų, kurie netarnavo vartotojai, kurie kūrė produktą, pavyzdžiui, tas pats Apple. Jisgi kūrė iš esmės labai brangų produktą, apie kurio sėkmę nežinojo. Nu gerai, ten, okay, kompiuteriai pirmieji buvo, bet greta Apple kompiuterių buvo kūriami ir kiti kompiuteriai, kurie gal neturėjo tokio success story kaip Apple'as. Bet jie kūrė inovaciją ir ta inovacija įvilko į labai labai skanų popierių. Bet sutikit, kad tie žmonės, kurie perka Apple, jie perka ne tik dėl jo techninių charakteristikų, taip, koks jis nuostabus ir puikus, taip, bet ir dėl to, kai aš ateinu su Apple, nu, tai kažką sako liktai apie mane, ne? Jo, bet tai tapo. Anksčiau tai nebuvo. Jie padarė, kad tai taptų. Anksčiau tai nebuvo. Tai buvo inovatyvus, technologiškai ženkliai pažangesnis produktas. Jis po to tapo marketinginių produktų, kad jūs, nu taip, smagu gražiai supakuota, labai kokybiškai supakuota, perdėtai geras servisas, toksai show-upas turint tokį, bet anksčiau tai taip nebuvo. Jis buvo kūrimas dėl inovacijų. Tai po to, reiškia, protingi vyrai iš marketingo sugalvoja, kad o, mes galime pasididinti pardavimus, jeigu mes tą produktą įvilksim į labai aiškę, į labai aiškų marketinginį rūbą. Viskas. Dabar be jo negali. Aš irgi turiu iPhone'ą ir man su juo labai patogu. Taip. Ir turim dar vieną tokią istoriją, kad kas yra įdomiausia, kad Androidas ir visos aplikacijos eina link JOS'o, reiškia, tą visą ikoninę grafiką ir taip toliau. Tai vat jums irgi atsakymas, ne, jie nepataikavo vartotojui, jie kūrė produktą, tikėdamiesi, kad tas produktas atras, atsiprašau, savo labai aiškia vartotojų grupę ir jiems pavyko. Bet ar sutinkat, kad prabangos daiktų ir tų brandinių prekių, ne tai, kad reikia, bet kad jos padeda prieiti prie tam tikrų klientų? Nu, ateisit, nežinau, su Rolex'u, ar ne? Taip. Ir seniau Rusijoje, rytuose nebūdavo svarbu, jie stebėdavo koks laikrodis ten, dar kažkokius kitus dalykus. Ar sutinkat, kad prekės ženklai, tai kaip tu apsirengi, kokią automobilį tu vairuoji, kad tau padeda pasiekti tam tikro segmento žmonės greičiau ir padeda tavo verslą? Aš galvoju, kad viskas tavo galvoje. Nemanau. Tam tikroje kultūriniai terpė, tie dalykai galbūt veikia. Bet verslas nebeturi ribų. Vienoj kultūriniai terpiai veikia tas pas Rolex'as, kitoj kultūriniai terpiai atėjęs Rolex'u, tu atrodysi labai jokingai ir sakys, okay. Arba, na, turbūt jokingai atrodo, kai kurie prezidentai, kurie skaito iš popieriaus lapelio, ne, kai tuo tarpu yra planšetės ir visi kiti dalykai. Tai čia vėlgi kultūrinės terpės reikalai, aš nemanau. Tai Lietuvoje galvoja, kad brandai neveikia versle? Veikia. Dabar galbūt veikia kitaip ir kitokie brandai. Aha. Dabar turbūt yra trendas ateiti į susitikimą su Adidas, reiškia, tais, kaip jau vadinasi, reiškia, tokiais sportiniais bateliais, negu kad ateiti su kokiais nors, nežinau, ten, balybatais ar taip toliau. Man taip atrodo. Ar dar egzistuoja koks nors etiketas verslo susitikimuose? Nu, tai jūs labai gerai pasakėt. Dabar į susitikimą ateiname su sportinė apranga, ar ne, ten su kedais. Jokio standartų praktiškai nėra.
Tai kas mūsų, dar yra verslo etiketas šiandien? Jo, mūsų aplinkoje gal nelabai, aš bent jau nepastebėjau. Žmonės laisviau rengiasi. Anksčiau galbūt buvo biškiau kitaip. Aš buvau iš kito, aš buvau kitam versle. Ten buvo svarbu, kaip tu save pateikė. Ir tada buvo svarbu, ką tu pateikdamas, kaip tu pateiki save ir ką tu pateikdamas kalbi. Ir iš tikrųjų tu tą, ką pažadėjai arba ką kalbėjai, ar tu išpildėjai. Tai dabar ne. Dabar tiesiog ateini, tu žiūrėjai su Porsche. Vai. Iškiai, aš Porsche neturiu. Nemėgstu Porsche. Ką vairuojat? Aš vairuoju iš senų laikų Lexus. Man kažkaip tai ta japoniška kultūra, požiūris į vartotoją, kainos ir kokybės santykis yra pats optimaliausias dalykas. Labai mėgstu. Mhm. Japoniškus brendus. Sony, pavyzdžiui, tas kitas, aš ilgą laiką Sony atsau, tai mano tų laikų lygia geriai prisiminimai. Kiek metų dirbat jau? Čia? Nuo 15 metų 12 mėnesių. Tai yra 7 metai. Beveik. Skaičiau kokių turbūt pusantrų metų senumo interviu jūsų ir sakėt, kad 5 metus dirbot, nieko daugiau nematėt, net šeimos nelabai matėt. Gerai, tiek daug dirbot ir, nu, bet ir kas iš to? Kas iš to finale? Erika, kodėl jūs darot laidas? Čia mano interviu, aš jūs dabar klausiu. Tai jums atsakymas. Todėl, kad jūsų kūriamos laidos yra jūsų gyvenimo dalies. Jūs irgi turbūt išgyvena tam tikrų turbulencijų, staiga geros operatorius arba ten koks nors asistentas išeina, okei, okay, ir tada galvoja, kaip čia ką daryti. Jūs išgyvenate situacijas, kuomet pašnekovų, taigi pašnekovų rinkoje yra, kurie iš tikrųjų būtų įdomus. Nu, yra nedaug. Vienas galbūt atstovavo gerą įmonę, bet su jo kalbė ir galvoja, ką čia dabar paklausti, kaip čia dabar, žinai, nu, nėra to vaibo. Tai jūs irgi, bet jūs mylit, jūs ir toliau einat, jūs galvojat, kad jeigu atsiras kažkoks toks influenceris, apie kurią mes kalbėjom tą situaciją, jūs galvojat, kaip man tą laidą padaryt, kad jinai būtų patraukli ir dar patrauklesnė po metų, dviejų ir penkių, lygiai taip pat ir aš. Nu, tai yra mano gyvenimo dalis. Ir čia nėra poza, aš ir toliau daug dirbu. Dabar tos dvi savaitės taiga iškrito kaip iš gyvenimo. Todėl, kad žmona pasakė, klausyk, vaikų atostogos ir tie, ką darysim? Ops, okei, okay, gerai, kad mes turim tą skaitminę kelionę agentūrą. Aš tada į kolegijos kreipiausi, sako, klausyk, padėkit. Aš sako, žiūrėk, to jau nebėra, bet yra įdomu Zanzibaras. O, viskas, mes išvažiavom dviem savaitėm į Zanzibarą. Ne, būčiau dirbęs ir ten, bet internetas buvo ribotas. Tai vat. Aš vis dar daug dirbu. Tu tampi kaip narkomanas, turbūt ir jūs. Gal tie krūviai sumažėja, bet kai ateina laikas, niekas geriau už jūs turbūt nepadaro. Apmaudu turbūt savo tai pripažinti. Ir nesinori to pripažinti, bet turbūt taip yra. Niekas geriau nepadaro kol kas šitos laidos, negu jūs pats. Aš galvoju, kad mes gal save apgaudinėjom. Mes sakom, kad niekas geriau nepadaro to rezultato taip, kaip aš įsivaizduoju tą rezultatą. Bet čia irgi spekuliacijos. Žinoma, kad taip yra, kaip jis sako. Taip, mes save apgaunam, nes reikia suteikti, tas yra taip, labai man patinka ta frazė, personal empowerment, ne, reiškia, įgalinimas kitų žmonių, komandos, taip toliau. Bet in the end of the day, jūs rizikuojat savo pinigais. Jūs rizikuojat savo laidos ateitim. Ne kas nors kitas. Ne jūsų komanda, kuri čia dabar jums padeda, ir jūs pats. Ar aš neteisus? Jo, teisus. Aš galvoju, kad mes pabaigai padarykim tokį... Blitzą. O, gerai. Gerai. Ir mes paskui užduosim tos pačius klausimus ir kitiem vadovam pažiūrėsim, kaip sutampa ar skiriasi. Na, gerai. Kokią sumą turėčiau sumokėti, kad nuo rytojaus atsisakytumėt operatyvinio darbo iki gyvenimo galo? Tai prasme, koks būtų mano exit kostas? Taip. Žodžiu, vieną kartą aš kažkaip tai ėmėjau ir susapnavau, kad parduodu įmonės 70 milijonų. Pum. Apie nieką. Man atrodo, realiai aš jau dabar dirbu ne dėl pinigų, o dėl kažko daugiau. Nes realiai, kai tu uždirbi, sakykime, pirmą milijoną, tada tau dar turbūt yra svarbu. Po to tikrai ne pinigai yra svarbiausia. Svarbiausia yra idėja, bent jau mane kas motyvuoja, idėja kažką padaryti, o pinigai ateina toks kaip ir savaiminis dalykas. Kaip jums atrodo, kodėl ir netikinti žmonės švenčia Kalėdas? Tradicija gal visi žmonės sutraukia prie bendravimo labiau, visi susirenka į vieną vietą pabendrauti. Dėl to, kad kartais pradėdamas tai daryti, pradedi tikėti. Man taip atrodo.
kokį patyrimą pats tikrai norėtumėt gauti dovanų? Aš nesu buriuotojas, bet man labai patinka, aš stebiu. Berods kas 3 metai vyksta tokia pasaulinė regata Volvo Ocean Race. Mhm. Tai baisingai norėčiau kokį vieną kartą sudalyvauti viename iš etapų. Kokių naujų įgūdžių prireiks vadovams per ateinančius 5 metus? Bandyti prisitaikyti sau įvairias technologijas IT srityje, gal kartais pasiklausyti jaunų darbuotojų idėjų ir jas priimti. Turbūt nepasakysiu naujieną, bet sudėtingiausia bus bendrauti su jauna auditorija. Jaunais žmonėm, kurie jau yra labai stipriai pasikeitę. Aš galvoju, kad visi vadovai iš esmės turi suprasti tą skaitmeninių technologijų dalį. Kaip formuojama, kodėl vieni arba kiti dalykai yra svarbus, kodėl vieni arba kiti kanalai veikia arba neveikia taip toliau. Koks buvo sunkiausias, bet vertingiausias tavo karjeros patyrimas? Man atrodo, geriausias tai, kad įkalbinu savo žmoną jungtis prie kompanijos. Nes jau uždavau tokį vieną klausimą, sakau, žiūrėk, Gintarė, sakau, mes gyvenam savo gyvenimus, ar ne? Mes skiriam daug laiko, ar ne, dar darbams, o kodėl, jeigu mes negalim ir darbą, ir savo asmeninį gyvenimą sulieti, ne, ir turėti fainą laiką, tai man atrodo, būtų toks. Ruošimės šį pirmam sezoną, aš įsivaizdavau, kad aš jau čia viską žinau, viską suprantu, viską tik atsidarėm, pradėjo žmonės, ir kaip aš supratau, kad aš nieko nežinau, aš nevaldau žmonių, dar žmonės jau eina, keltuvai neparuošti, nieks manęs neklauso, nieks neveikia, viskas byra ir vos neašaros sakysi, kad ką aš dariau tiek laiko, kad tas visiškai neveikia. Tada supratau, kad reikia labai labai stipriai klausyti vyresnių žmonių, ne vyresnių, bet kurie turi didesnę patirtį ir tiesiog negalvoti, kad man čia gal bus kitaip. Aš čia pats geriau žinau, tiesiog semti patirtį iš tų žmonių, kurie jau ten buvo. Aš ilgą laiką dirbau samdomą vadovų darbą. Tokios įdomiausios patirtys buvo tai, kai aš gavau atstovauti tokį didelį stambų elektronikos prekinį ženklą Sony. Ir atėjau į rinką, kai jau toj rinkoj Sony jau buvo tinklai, bet buvo partneriai, kurie tą Sony jau vežė, sėkmingai pardavinėjo. Ir aš ateinu į rinką, ten nežinau, 25 metų ar 20, kažkas tai taip. Ir pradedu siūlyti tiem seniam, kurie tą Sony jau pardavinėja, ir siūlyti su 30% brangesnė kainodara. Tai va čia buvo potyriai. Kai mane įstatydavo pro durys ir aš galvodavau, okay, kokie čia turėtų būti nauji būti argumentai panaudoti, kad tu galėtum tą Sony vis tik parduoti per save, o jie nepirtų per kažkokius tai šalutinius kanalus. Tai buvo potyriai. Kada supratot, kad suaugot? Aš gal dar nesuvartau. Kartais ir vaikas jaučiuosi. Kaip nieks nenori prisipažinti, kad jau saugo. Ar aš suaugęs dar? Nelaikėte savęs suaugusiu? Ne dar. Ok, kiek laiko dar taip tęsis galvoji? Tikiuosi visą gyvenimą. Grupinis LT, jis neturėjo kažkokių asociacijų tokių nevykusių rinkoje? Jūs kalbate apie tą tokią jautrią grupinę asociaciją? Taip. Ne, aš negirdėjau bent jau tų dalykų. Aš iš principo grupinę matau didesnį potencialą negu betui.lt. Grupinis užkoduota turi gerą pavadinimą. Pačiam pavadinimui yra geras kodas. Grupinis. Tokia intriga. Aš prisimenu, norėjom Vilnius-Kaunas toje autostradoje išsipirkti didelius stendus ir ten uždėti, reiškia, oranžinis fonas, tą mūsų garaidę, reiškia, grupinį, arba patį užrašą grupinis, ir po to uždėti tokį užrašą. Vien tai, apie ką tu galvoji. Šventinė laida, ne visi persvarsto, kaip čia kitais metais susiplanuoti, kaip čia ką. Ko galėtum palinkėti žmonėms, kurie vis nepasiekė tų užsibrieštų savo tikslų? Labai paprastas dalykas – pasirašyti savo ranką ant balto popieriaus lapo ir kiekvieną dieną matyti tais priešus akis ir garsiai perskaityti. Mano tėtis visada sakydavo ir man kartojo, užsirašyk 100 svajonių sąrašą, ar ne? Bet ne tai, kad galvoji kažkur kompiuterį, bet savo ranką ant lapo. Pasidėk kažkur ir paimk kas pusę metų paskaityk, o po 3 metų pamatysiu, koks rezultatas. Tai kokia sekantis svajonė yra tavo sąraše? Kad gimtų mūsų dukrytė artimiausių metų. Ok. Tai neišvengiamai, ne? Taip. Gerai. Nu tai geru tavo ateinančių metų. Ačiū.
Ko galėtumėt palinkėti žmonėm, kurie niekaip vis nepasiekė to užsibrėžtų tikslų? Disciplinos. Verslas yra labai aiški disciplina. Disciplinos. Nepavyksta, bandyk iš naujo. Gerai, tai ačiū už skirtą laiką. Ačiū labai. Ko galėtumėt palinkėti žmonėms, kurie vis niekaip nepasiekė užsibrėžtų tikslų? Tiesiog lipti į tą kalną, kristi, lipti ir niekada nepasiduoti. Pergalvoti, persigrupuoti savo smegenis ir vis tiek daryti tą patį. Ir anksčiau ir vėliau tu pasieksite. Okay. Nu, jeigu buriuotojams ko linkime vėjo, ne, tai jums ko sniego. Šalčio. Supratau. Bet ne per daug. Tai geras sezono jums tada. Ačiū. Na ką, gerbėmėjai, pagalvoju, šiemet gyvenimas pagerėjo. Sprendžiu tai iš vieno faktoriaus, atsiverčiau 500 turtingiausių Lietuvoje žmonių sąrašą. Pernai, jeigu neklystu, kad patekti šitą sąrašą reikėjo, kad jūsų turtas būtų 5 milijonai eurų, šiemet pakilo iki 7. Tai reiškia, jums reikėjo uždirbti arba turėti 7 milijonų turtą, kad patektumėt į turtingiausių žmonių sąrašą, reiškia, gyvenimas gerėja. Vis sudėtingiau patekti tarp turtingiausių Lietuvos žmonių, nes tie žmonės turtėja, ar ne? Bet šiaip, kai pagalvoju, oho, kokie buvo metai, ar ne? Na, galima sakyti, baigėsi COVID-as, bet prasidėjo karas. Liktai stabilizavosi tiekimo grandinės, bet ėmėsi ruoti iškaseno žaliavos, ar ne? Nu, ir metus užbaigėm su elektrošoku, palūkanų kilimu ir tokiu nerimu, kas busgi 2023 metais. Na, o kalbant apie mūsų proto industrijos projektą, šiemet buvo tie metai, kai jau galėjom įgyvendinti dalį savo idėjų ir planų. Ne. Pirmą kartą buvom išvykę į užsienį. Turėjom filmavimą užsienyje, nufilmavom, kaip lietuviai renginėja kruizinius laivus. Taip pat įgyvendinom savo pažadą lankyti daugiau mažesnių miestelių, ne vien tik Vilniaus ir Kauno, ar ne. Lygiai taip pat pradėjom projektą, kur dirba suaugę vaikai, kuris, tikiuosi, grįš ir kitais metais, ir dar kitais, ir mes šitą projektą toliau auginsim. Aišku, mes pasiekėm savo prenumeratorių skaičių, kai mes kažkada startavom su šito projektu, net neįsivaizdavom, kad galim turėti tokį prenumeratorių skaičių. Ir iš dalies tai buvo prognozuojamas kaip maksimum, ką mes galim pasiekti. Taigi šiemet mes turim jau beveik 36 tūkstančius prenumeratorių. Bet svarbiausia šiais metais vis tik buvo žmonės, kuriuos man teko sutikti. Nes sutikau žmonių pasišventusių Ukrainos klausimą. Net nežinau, ar aš galėčiau taip atsidėti, ar nebijočiau daryti tai, ką jie daro. Lygiai taip pat sutikau žmonių, kurie man davė naujų stiprių įžvalgų. Brangių pamokų, bet to pačiu ir naujų patirčių. Sutikau žmonių, kurie yra labai turtingi, bet mažai kam žinomi. Sutikau žmonių, kurie yra labai keisti, netgi kažkiek atstumti visuomenės, bet labai talentingi. O kai kurios žmonės sutikau ir pažinau iš naujo. Tai irgi buvo labai įdomus procesas. Ir aišku, dar kartą pasitvirtinau, kokie lietuviai yra gabus, kokie yra talentingi ir kiek daug mes jų dar nežinome. Patikėkit manim, kokių įdomių projektų daro lietuviai ir mes apie juos šiandien visiškai nieko nežinome. Bet toks bus mūsų darbas ir kitais metais mes šituo darbu užsiimsim. Na, o aš noriu labai pasidžiaugti, kad jūs šiais metais vėlgi buvot su mumis, kad patarinėjot mum, kad komentavot, kad atėjot į susitikimus su mumis. Tai buvo labai įdomus metai. Iki naujų susitikimų kitais metais. Šiems metams tiek. Iki.